Labadiena, labas vakaras, labas rytas, priklausomai nuo to, kuriuo paros metu mūsų klausotės, jūs vėl kreipiasi užkalti halės langai. Tradiciškai, savaitėj prasidedant, aptarsime krepšinio aktualijas kartu su Karoliu. Įžanga šį kartą irgi susijusi su krepšiniu, pagalvojau, kad kažkada kalbėjom apie tai, kokio žaidėjo karjerą, jei galėtume, norėtume peržaisti iš naujo, kad jam galbūt pasisektų dar geriau. Tai šį kartą aš nusprendžiau pakapstyti, kokias krepšinio rungtynes mes vat, su Karoliu norėtume peržaisti, kurios mūsų nuomonė galėjo labai daug ką pakeisti, ar tai kažkokio klubo, ar kažkokios lygos istorijoje, ar apskritai dėl asmeninių priežasčių labai norėtųsi, kad jos būtų pasibaigusios kitaip nei baigėsi. Tai Karoli, ar turi atsirinkęs kažkokias rungtynes, gal net ne vieneres, kurios tavo manimu galėjo labai pakeisti kažką tavo gyvenime, kažkuriam klubui ar šiaip? Kad norėtum jas peržaisti iš naujo. Labas rytas visiems. Rungtynės, kurias aš išsirinkau, man būtų pakeitę iš esmės nuotaiką kokiems 2-3 mėnesiams, nors manau, kad dauguma fanų šiaip išsirinktų Lietuva-Italija 2004 metais. Tai irgi buvo vienas iš tų rungtynių, kurias aš svarščiau, nes jeigu kai kurie žmonės po tų rungtynių atsigavo per porą savaičių, per porą mėnesių, man turbūt prireikė kokių 3 metų, kad aš suprasčiau, kas ten įvyko. O pažiūrėjai įrašą paskui jau, kaip sakant, ramus būdamas. Pažiūrėjau ketvirtą kėlinį, kaip lietuviai bandė perlaužt rungtynės, kai išsiveržė 5 taškais, turėjo kamulį, Štambergo 5 bauda ir tada vėl viskas atgal į užpakalį su jo tos rungtynės. Tai iki šiol manęs kabo akysi ir šiaip dar turiu prisipažinti, kad aš iki šiol nesu matęs gyvai taip tvarkingai nuo rungtynių pradžios iki galo nei vienų Lietuvos rinktinės bronzos rungtynių olimpiadai, nei vienų iš 5 rungtynių. Rimtai? 2000-aisiais aš atsimenu, kad buvo labai skaudu po to, kai pralaimėjo. 92-ais buvau per mažas, 96-ais dar nesidomėjau, irgi buvau per mažas. 2000-aisiais labai buvo skaudus pralaimėjimas tas amerikiečiams, nors aš niekas ir nesitikėjau ten pergalės iš Lietuvų, o ryte tiesiog nesikėliau ten gal 4 ar 5 ryto, sužinau, kad laimėjo prieš Australus, pakankamai užtikrinta ir kažkaip mačiau ištraukas, mačiau gal ten kai kuriuos kelnius, bet taip tvarkingai nuo pradžios iki galo nemačiau. Tada 2004-ais net nekalbu po pralaimėjimo italams, man nebuvo labai įdomios tos rungtynės dėl bronzos, tai irgi mačiau gal ten pirmą kelnį, užmigau, tada atsibudau, pamačiau, kad pralašė, tai irgi buvo labai gaila. O 2008-ais vėl rungtynės jau gal 7 ryto, man atrodo, jau buvau paauglys. Jau buvo gal ir vakarėlis iš vakaro, buvo labai skaudus pralaimėjimas ispanams pusfinalyje, tai irgi, man atrodo, nemačiau visų rungtynių taip tvarkingai su Argentina dėl bronzos. Visas bent po porą kartų matęs gyvai, tai aišku, 92, jeigu ir mačiau gyvai, tai negalėčiau to prisiminti, 96, tai jau tikrai su tėčiu žiūrėjom, 2000-ieji, 2004, tai visada, visus mačius ir ne po vieną kartą, net ir tos pralaimėjimus, aš kažkada prisivertęs esu ir Lietuva-Italija pasižiūrėti taip bet ramiai. Bet tvarkingai nuo pirmos. Jo, nuo pat pradžių iki galo, bet taip jau ramiai. Vis tiek tu žinai, kaip viskas ten įvyko ir taip pasižiūrėti, kodėl įvyko, kas buvo blogai ir panašiai, tai taip pažiūrėjau. Nors žiūrint antrą kartą kartais atrodo, kad gal dabar jau ne taip būna sukris, psichologinis toks momentas. Man vaikystėje tas labai būdavo, kai man tėtis pranešdavo NBA rezultatus grįžęs iš darbo, nes turėjo prieigą prie interneto. Ai, tai ne pats teletekstą čekindavai? Teleteksto, čia aš kalbu apie tokius laikus, kai dar nelabai ir teletekstą, pas mane televizorius be distancijo pultelio buvo namie, tai kokie teletekstai, bet čia Jordano laikai, Jordano, Reggie Millerio, ten Pacers, Bulls, rytai, finalų serija. Tai tėtis man pranešdavo grįžęs iš darbo rezultatus, bet per televizorių, berods sekmadieniais, rodydavo vis tiek kaip rungtynių įrašą, kaip didelį įvykį. Senumo. Tai, nu, nebūtinai poro savaičių senumo, apie play-offus aš čia kalbu labiau. Tai aš tiesiog žiūrėdavau, žinodamas, kuo pasibaigs. Tėtis man ten pasakė, vat aš puikiai pamenu Reggie Millerio tas game winnerio rungtynės prieš Bulius, kuris tą tritaškį įmetė prabėgdamas Jordaną pakeliui nustumdamas. Jis šeštas čia gal buvo. Tai puikiai pamenu šitas rungtynės ir aš jas žiūrėjau žinodamas, kuo jos baigėsi, nes man tėtis jau buvo pasakęs, aš mažas vaikas, bet aš vis tiek žiūriu su broliu ir mes kalbam, kad nu, vis tiek Jordanas ištrauks gale. Nu, tėtis pasakė, bet vis tiek Jordanas ištrauks gale ir neištraukė. Tai nukrypom gal šiek tiek nuo to esminio klausimo, bet jo, aš visas tas rungtynės žiūrėdavau ir dalį jų ne vieną kartą pasižiūrėjau su įrašais, net ir tuos pralaimėjimus.
Tai grįžtant prie to, ką norėtum peržaisti. Lietuva, Italija, aš kaip suprantu, iškėlė, ką daugelis norėtų peržaisti, tai labai akivaizdu, bet tu turbūt turi kažką kito omenį. Mano pasirinkimas 98-99 LKL ketvirtfinalis, trečias rungtynės, Alytaus Alita, Vilniaus Sakalai. Alita tada turėjo galimai geriausią visų laikų komandą, reguliariajam sezone kovojo su Lietuvos Rytu tuo metiniu, kur dar žaidė Jasikevičius, Kurtinaitis dar žaidė, kiti žaidėjai dėl antros vietos gale. Alita liko trečia ir tas pusfinalis su Sakalais atrodė kaip toks formalumas, pirmas rungtynės namuose, Alita laimėjo apie 30 taškų. Šį savaitgalį kalbėjau su buvusiu Alitos vadybininku Antanu Sakavicku, jis irgi šitą pralaimėjimą įvardijo kaip patį skaudžiausią Alitaus komandos pralaimėjimą per jo 10 metų vadovavimą klubui. Ir net sakė, kad tuometinis Alitos treneris Masalskis prieš antras rungtynės Vilniuje, iš esmės komanda jau braižė Vilnius Lietuvos ryto derinius, jau ruošėmės pusfinaliui, čia kaip ir viskas aišku, tai Vilniui buvo pralaimėta, tada trečiose rungtynėse Sakalai žaidė 6 žaidėjų rotaciją, 4 žaidėjai žaidė po 40 minučių, o Dainius Šalingas su Mindaugu Budzinausku vienas kitą keitė tiesiog po 20 minučių. Čia aišku suapvalintos tos minutės, pasidalino laiką, tai Sakalai prieš žymiai stipresnę komandą išvyko, žaisdami šešiesią aplošę Alitą ir vėliau treniruojami Rūteno Paulausko, laimėjo ir prieš Šiaulius ir laimėjo trečią vietą, tai man va tos rungtynės tokios labiausiai įsiminusios dar ir dėl to, kad aš nenuėjau tada į sporto rūmus, negalėjau gyvai žiūrėti, nes man tomis dienomis buvo operuojamas apendicitas. Tai viską sekiau tik taip per Alytaus FM99 radiją. Tai idealiu atveju dar ne tik peržais rungtynės reikėtų, bet kad galėtum nueiti jas, kad apendicitas... Visą situaciją, 3-4 dienų. Visą šitą procesą pakeist savo naudai. Tai tu tuo metu sirgdavai gan rimtai, ar ne, už savo miesto komandą? Jo, į išvykas nevažiuodavau, nes kažkaip tokių artimų draugų, kurie sirgtų, užalytų ir važiuotų išvykas ir kuriais mano mama galėtų pasitikėti išleisdama mane, ten važiuoti į Šilutės Vilnius ir dar ten kažkur tokių nebuvo, tai aš eidavau tik į namų rungtynės, bet jo, rimtai balėjindavau tada. Geras. Tais laikais turbūt ir tas jausmas tų, nežinau, nacionalinių pirmenybių buvo truputėlį kitoks. Nepalyginamai kitoks, tikrai, tai tiem visiem ir mažesniem klubom. Didelė šventė būdavo kokiai Plungė ar Šilutė, jeigu atvažiuoja, pavyzdžiui, televizija su KTS ir transliuoja tavo rungtynės, tai ten yra... Jo, tokie du autobusai, du tokie dideli mikriukai stovi. Ten yra balius, ten šventė, visas miestas renkasi pažiūrėti, kaip čia atrodo ta televizija. Jo, tai čia Linas Kunigėlis daugiau galėtų papasakot, gal ir papasakojo Karoliui Tiškevičiui savo metame podcast'e. Pas mane peržaist rungtynių norėtųsi gal ne vieneras tokių, kurios man labai skaudžiai baigėsi ir aš galvoju, kad nesinori gal tų pačių akivaizdžiausių tokių mačų išsitraukti ten kaip Žalgirio Makabio, kokia pabaiga 2004, nors iš visų pergalių turbūt man, iš visų pralaimėjimų turbūt man sunkiausiai susivirškinės iki šiol, netgi Lietuva, Italija, aš kažkaip jį priėmiau santūriau, kad nu, tiesiog taip rungtynės, kur varžovai užmėtė, stipriai pataikė, o Makabio Žalgiris vis tiek buvo jau laimėtos rungtynės, kur nieko daug nereikėjo daryti, kad jau tą pergalę būtų, reikėjo tiesiog neit kovo dėl atšokusio kamuolio po krepšiu vienam atletui. Ir tik praėjusią savaitę ir paaiškėjo, kaip mūsų Hašelo narys Arnoldas numitė į čiatą, kad neveltui Gustui tada ir davė prisimti kamuolį, nes Gustas tą sezoną buvo iš 17-17 metais Eurolygoj. Ir vienintelės 3 baudos pramestos per visą sezoną ir buvo tos rungtynėse prieš Makavį. Jo šito fakto net nežinojau, buvau pamiršęs, iki kol Arnoldas jį atkapstė. Tai aš peržais norėčiau gal taip dėl savo asmeninių tikslų ir dėl to, kad paskui keletą naktų piktas eidavau miegot, negalėdamas susitaikyti su pralaimėjimu. Norėčiau peržaisti Dirko Novickio pirmo NBA finalo su Miami Heat, nes labai stipriai jau tada sirgau už Dallasą. Aišku, jie paskui gavo savo, kaip sakant, atpildą vėliau prieš Lebroną, Bosch ir Wade'ą, bet aš toje serijoje, aš visą laiką ten labai už San Antonijos Porsno, po tada, kai atėjo Ginobilis, bet tada finale buvo Meveriksai ir už Dirką sirgau labai stipriai ir kažkaip man tuo metu atrodė, kad jeigu jis dabar nelaimės žiedo, tai ar jam su šita komanda apskritai dar kada nors bus įmanoma. Ir jie 2-0 pirmavo,
Ir čia reikėtų atsirinkti, kurias tiksliai rungtynės peržais, ar ketvirtas. Tai aš galvoju, kad nu, paskutinės šeštas jau per vėlų, nes jeigu išlyginsi, dar bus Game 7, reikėtų peržais lūžio rungtynės, tai man atrodo būtų tos, jie neklystų penktos, kur Gary Paytonas pataikė tą metimą iš vidutinio nuotolio pabaigoj labai įtemptose rungtynėse, kuris persverė rezultatą ir Miami's laimėjo, ten buvo visko nepataikytų baudų, švilpukų, prieš kurios protestuojama. Švilpukų buvo visoje serijoje prieš Vaidą. Prieš Vaidą iš esmės gyveno baudos metimo linijos. Labai daug ten nuomonių, kad per nelyg didelė buvo teisėjų pagarba Dwayne'ui Vaidai. Bet Dalsas, akivaizdu, kad patys kalti dėl to paleisto žiedo, nes pirmaudami 2-0 ir trečiose rungtynėse išvyko į ketvirtam kelni pirmavo, jeigu neklystu, gal 14 taškų. Tai jeigu tas rungtynės laimi 3-0 ir iš esmės žiedas tavo. Taip, tiesa. Tiesiog tuo metu formatas buvo 2-3-2 NBA finalo, tai po dviejų pergalių namie jie atvyko į Floridą sužaist 3 kart iš eilės su Heat ir visus 3 kartus pralaimėjo. Mano manimu, vienos pergalės būtų užtekę, kad paskui jie užsidarytų seriją namie. Ta pergalė galėjo būti bet kuri iš trijų rungtynių, jeigu 3-0 tai labiausiai akivaizdu, tada jau turbūt tada Miami, net ir 4-0 netgi Miami pasibaigtum viską, bet net ir prie rezultato 2-2 tos tokios vadinamos pivo rungtynės, kurios pasuka seriją į vieną arba į kitą pusę. Tai visai norėčiau peržaisti, nes ten, man atrodo, ne tiek daug reikėjo, kad jie būtų paėmę vieną pergalę ir paskui triumfavę. Aišku, istorija gal tada dėliotųsi taip, kad nebūtų paskui 2011-ųjų tos sensacijos, bet man norėjosi labai tada paaugliui matyti Dirko Novickio čempionų žiedą nemažiau. Aišku, skaudėjo ir Spursų pralaimėjimas tiem patiem Heat su Rėjau Salenu tuo tritaškiu, kur irgi peržaidinėjant tas būtent šeštasias rungtynes, ne septintas, nors jos irgi buvo pakankamai atkaklios ir skaudžiai pralaimėtos, bet būtent šeštasias, ten daug nereikėtų, užtektų galbūt, kad Kawhi Leonardas įmestų tą baudą. Ir žino, Bilis prieš tai prametė baudą. Taip, arba jau blogiausiai atveju, paskui po Lebrono netaiklaus tritaškio reikėtų atkovoto kamuolio, galbūt tuo metu, kad peržaidžiant rungtynės Gregas Popovičius subauduotų? Ne, nesubauduotų, kad subauduotų, aš nesitikėčiau niekada NBA krepšinė, bet būtų žaidęs su centru aikštelėje dėl atkovoto kamuolio, nes tuo metu jis išsileido mažą penketą, kad tiesiog deng tritaškius, bet nebuvo kam paimti kamuolį ir Bošas jį atsikovojo. Tobulu atveju gal ir žingsnis sušvilptų? Tobulu atveju taip, galėtų sušvilpt žingsnis Rėjų Alenui, kuriuos aš vienas turbūt matau, niekas man nepritarė, kad ten buvo žingsniai, bet aš manau, kad buvo. Tai va šitie iš NBA dalykai, kuriuos kaip ir norėčiau peržaisti, nes tuo metu man buvo labai bloga emocija po šitų pralaimėjimų. Kita vertus, vėlgi, kaip ir Dallasas gavo savo atpildą, taip ir Sparsam ilgai laukti nereikėjo. Ir jie patys daugelis jų, taip kalba ir Manu Ginobilis, ir Timas Duncanas, kad be to pralaimėjimo nebūtų pergalės po metų, nes jeigu ne tas skaudus pralaimėjimas, jie patys taip sako, kad po metų nebūtų tokie susikoncentravę ir tokie geri, kokie buvo, nors po metų galima prisiminti, kad jiem play-offų jau prasidėjo labai sudėtingai su Dallasu, reikėjo žaisti 7 rungtynės. Tai vat iš NBA mano būtų tokie peržaidimai iš vietinių galbūt rungtynių, ne dėl to, kad aš labai norėčiau, aš tuo metu džiaugiausi, nes sirgau Žalgirį, bet man visai įdomu būtų, kas būtų, jeigu būtų, peržaidžius tas jo Daudelo rungtynės su tuo metimu, kas būtų, jeigu Rytas būtų laimėjęs tada ir akivaizdžiai finale nugalėjęs Neptūno, o Kauno Žalgiris būtų istoriškai netikėtai likęs LKL trečioje vietoje. Ką tai būtų pakeitę? Nebūtinai trečioje. Nu, kaip ir sakau, Rytas būtų Neptūno finale nugalėjęs, taip ir mano Žalgiris bronza vis tiek ten būtų radęs savyje motivacijos tos likučius, kad pasimti. Tai man įdomu, kaip viskas būtų susidėlioję klubo raidoje, ypač Vilniaus rytoje, būtų patekę į Eurolygą ir ką tai būtų nulėmę ir ką tai būtų pakeitę tuo metu. Tai tiesiog va, dėl to, kad pažiūrėt, kokia galėjo būti istorija, perrašyti istoriją norėtųsi visai įdomu modeliai. Ir tai iš mano nuomonė ir buvo paskutinis kartas, kai Rytas galėjo ir lygiuoti su Žalgiriu sudėtim ir galimai net turėjo geresnę sudėtį negu Žalgiris tą sezoną. Man atrodė, kad geresnė. Ir Rytas galėjo net ir galimai per dvi rungtynės laimėtą seriją, trečiose rungtynėse ten irgi pirmavo, galė tiek baudų prometė, galbūt net nebūtų reikėję to paskutinio metimo, jeigu rungtynės būtų peržaidžiamos, bet jo, įdomiai visi tie įvykiai sukristų į naujas vietas lentynose peržaidžiant. Aš tikrai manau, kad jie turėjo geresnį sudėtį tuo metu, tai juos visi ir laikė favoritais, ten galima prisiminti reguliarioje sezono pabaigą ir tą Kavaliausko
liūdną game winnerį Kaune, kuris iš esmės ir nulėmė, kad reikėjo žaisti su Žalgiriu pusfinalyje. Ten labiau nulėmė net ir tai, kad Jasikevičius per paskutinę techninę minutę gavo. Prisirinko gal vieną ar gal net ir dvi technines lygioj vietoj ir dar tais laikais už technines mesdavo dvi baudas. Ir kamuolį gaudavo turbūt dar. Tai taip, puikiai pamenu tas rungtynes, kur Rytui reikėjo kaip ir jų nelaimėt, bet jie laimėjo, žaidė prie Žalgirį pusfinalyje, tikrai turėjo stipresnę sudėtį mano manimu ir tai buvo gan akivaizdu, turėjo ir namų aikštelės pranašumą ir netgi tose lemiamose rungtynėse Vilniuje, kurios buvo labai nervingos, jie buvo išsiveržę gan stipriai į priekį, turėjo persvarą, ten Justinas Dentmonas buvo visiškai tuščias, bet ketvirtam kelny ir jis pataikė, ir Šaras ten po užtvaros pataikė, tokį svarbų gan tritaškį Seibučiui buvo akis išmušta, jis ten negalėjo matyti ir negalėjo žaist pilna jėga, daug visokių ten dalykų vyko. Ir galbūt ir Jasikevičius dar nebūtų baigęs karjeros, nes tą paskutinį dabar, kaip matom jo karjeros sezoną, jis būtų nuleidęs ir karalius, ir LKF taurę, kai pusfinalį pralašė prienam ir būtų pusfinalį pralošęs ir rytų. Būtų be LKL žiedo likęs, tuomet jeigu baigtų karjerą, tai gal iš tikrųjų taip dar metus rastų savy, bet man labiau įdomu iš tos pusės, ar ryto klubui tai būtų ko nors padėję ilgoje distancijoje, ar vis tiek būtume priėję prie to, kas yra dabar, kad klubas atrodo kasmet tiesiog egzistuoja ir atidėlioja tą neišvengiamą ir tėjantį momentą, kai tiek problemų prisikaups, kad reikės jau pripažinti prieitas liepto galas. Tai įdomu, ar būtų tai pagelbėję. Tai tokia įžanga šį kartą apie krepšinio istoriją, sentimentus tam tikrus, prisimenant rungtynės. Pasidalinkit būtinai komentaruose jūs, ką norėtumėt peržaisti, kokias rungtynės ar serijas. Būtų įdomu, jei tai nebūtų tiesiog Žalgiris Makabio ir Lietuva Italija. Kažkas gal yra tikrai tokio jums asmeniško. Jūsų miesto gal komanda ar NBA komanda, kurią labai palaikot, kad norėtumėt grįžt į praeitį ir peržaist vienas kitas rungtynės. Tai būtinai pasidalinkit komentaruose. O mes, jeigu Karolis neturi šiandien išvalgų apie kokią nors Pietų Korėjos krepšinio lygą, galim... O aš jų neturiu. Galim pereiti turbūt prie Eurolygos reikalų, ar ne? Tai pradėkim nuo tos dvigubos savaitės. Pradėkim gal nuo Kauno Žalgirio dvigubos savaitės Ispanijoje, kur... Kalbėjomės, kad viena pergalė iš dviejų rungtynių atrodytų visai gerai. Tuo metu, kai kalbėjomės, bent jau man labiau švietėsi tą pergalę Vitorijoje, o galbūt pralaimėjimas Valencijoje, susidėliojo atvirkščiai. Pirmas rungtynės laimėjus neišvengiamai apetitas pakyla ir noris laimėti ir antras, bet dabar, kai jau praėjo laiko, tai pagalvoju, gerai, kad bent jau tas vienas laimėjo, nes Valencijoje ten buvo... Viena blogiausiai sužaistų Žalgirio pabaigų, kurią geriausiai paženklino vienas įsimintiniausių Žalgirio paskutinių sekundžių metimų. Ten buvo atkarpa maždaug 7 sekundžių, labai labai įsimintina, 7 žaidimo sekundžių turiu omeny, nes įsiminė, kaip Grigonis likus maždaug 25 sekundėms nusivarėms iki labai lengvo galimai metimo į baudos aikštelę jo nemetė. Jis nusivarė atgal kamulį, tempiam laiką, Valencija nebūdoja, viskas okay. Ir tada įvyko tai, kas įvyko, Lavernas metė, nepataikė, rungtynės laimėtos, tai bent jau gal statistika, reikia pasigerinti fanam, parodysiu, kad galiu tuos savo lengvus flauterius padaikyti iš pagrepšio. Davai, paleidžiu, ne, nėra. Ir tada įvyko, kas įvyko, bet kas man labiausiai įsiminė, kalbant dabar jau apie Grigonio metimus, tai ne tai, kad jis pataiko tos metimus, nes būna metimai, tarkim, sunkus per rankas, bet jo metimai tiek prieš Bayerną, tiek čia Valencijoje buvo labai keisti. Prieš Bayerną toks buvo be balanso, be ritmo metimas, nuo atrodo ne tos kojos atšokus, pataikė. Čia irgi buvo į kitą pusę, negu atrodo logika daroma verpstė, tada griūnant metimas vėl pataikė. Tai tokie... neįprasti, ypač lietuviams tokios situacijos įmetimai ir gerai, kad pataikė, bet Žalgiris turėjo daug lengviau laimėtas rungtynės. Be jokios abejonės, tai šitos rungtynės Valencijoje buvo jos, sakyčiau, pilnai kontroliuojamos nuo pat antro kėlinio vidurio, kai Žalgiris pabėgo, atrodė žymiai geriau, Valencijos gynyba labai skilėta, Valencija tikrai nėra labai geros formos šiuo metu ir kai kurie konkretų žaidėjai, kaip tarkim Bojanas Dublevičius, ypač tose rungtynėse su Žalgiriu. Atrodo, kad nejautė kamulio visiškai daug tų tokių puskablių susikūrė ir kairė ir dešinė ranka juos tiesiog pramesdavo pro šalį. Tai faktas, kad rungtynės turėjo būti laimėtos lengviau, net ir nepaisant to, kad ketvirtam kėlinį Valencija kabinosi, kibo į atlapus, ten buvo prie Peličiaus
metimai, buvo Hermansono, buvo Laberį. Jo, net ir sumažinus iki dviejų taškų atrodė, kad Žalgiris valdo rungtynės ir vis tiek yra daug arčiau. Taip, vis tiek atrodė tikrai žalgiriečiai geriau, o po to voka, po tritaškio, tai nu, aš pats tiesą sakant jau deklaravau pergalę, kad viskas, įtvirtinta pergalė, 43 sekundės, 7 taškai. Ir sakau, tada buvo sužaista per Žalgirio istoriją Eurolygoje turbūt viena blogiausių pabaigų, kiek galima viskas viens po kito taip dėliojant, kaip susiklostė Laverno po polime atkovoto kamuolio, tas iš karto sekęs antras metimas, pražanga prieš Nikolą Kaliničių prie tritaškio linijos, Valencija be centro po krepšiu, po Kaliničiaus netaiklaus baudos metimo atsikovoja kamuolį, kamuolį suvaikšto iki laisvo labai Van Rossumo. Labai greitai. Van Rossumas įmeta, palieka ten 3,3 sekundės ir nu, atrodo viskas, laimėtos rungtynės yra pralaimėtos. Negali to patikėti, nes tada net prisimeni, kad prieš tai Žalgiris prieš Olympiakosą atlošė 7 taškus, Oli irgi ten iš esmės patys susidegino, bet net ten nebuvo taip blogai, nes ten bent jau per porą minučių viskas įvyko, čia per 40 sekundžių nuo nugalėtojo tu tampi pralaimėtojų, bet aišku, Grigonis, kaip ir tu sakei, man tai didžiausiai įspūdį padarė tai, kad žaidėjas susigaudė šitoj vietoj taip staigiai, kad reikia daryti verpstę. Nes, na, iš esmės, tu ten gali bražytis, ruoštis, ką nori, per traukėlę tą trumpą derinuką, varžovai vieną opciją nukerta viskas, 3 sekundės, nėra laiko galvot kažką, ką ten braižia, turi improvizuot, priimt sprendimus pats labai greitai. Ir net Vokupas ir atrodo, kad skuba jau išmesta kamulį, nes jau dega tos 5 sekundės. Spėjo, iš tikrųjų, jis jau toks grūna į aikštelę ir Giedrius Šlikas, kurį mes dažnai mėgstame prisiminti mūsų podcastuose, man rašė messengeryje, kad jisai suskaičiuoja, kad Tomas Volkapas išmetė kamuolį per 5,1 sekundės ir teisėjas neskaičiavo pirštais. Štai taip. Tai aš negaliu nei patvirtinti, nei paneigti to, bet čia yra, kaip sakant, prie legendo tokia pateikta informacija apie įvykį. O sakau, mane sužavėjo tai, kad na, Valencija kaip ir daro viską teisingai, mažai labai laiko. Žaidėjai, kuris ginasi prieš Grigonį, ateina į pagalbą antras. Spaudžiasi. Jie dviese, jie tarsi jį užspaudžia, lieka mažas toks tarpas ir Grigonis staigiai savo tuo kompiuteriu išanalizuoja, kad reikia daryti verpstį. Ir jisai padaro verpstį idealiai tarp dviejų varžovų ir paskui tas flauteris, nors jo kaip nieks nedengia, bet jis yra labai sunkus, nes tu turi išmest labai staigiai, kad spėtum. Tu negali arčiau krepšio prieitinėjasi, nelabai tu normalioj situacijoj mestum flauterį vieną ranką, būdamas per kiek ten 5 metrus nuo krepšio ir net šiek tiek toliau. Įprastai tai yra metimas, kurį tu atlieki giliau įėjęs į baudos aikštelę ir jau nusiteikęs taip išmest. Tai yra neįtikėtina, kad jisai sugebėjo taip ištraukti rungtynes ir antros rungtynės be jokios abejonės šį sezoną, kurias Grigonis išgelbėjo, nes su Bayernu iš esmės irgi buvo vos nepralaimėtos laimėtos rungtynės, prisiminus, kad ten Nikas Voileris Babas 2+1 pasidarė per Joffrey Laverna berods pačioje pabaigoje. Tai va. Jo, lygus 8 sekundėm, o dar kalbant apie Valencijos rungtynės, man atrodo buvo labai gera pamoka tokiam žaidėjui kaip Rokas Jokubaitis. Kalbam, kad jis jau yra rotacijos žaidėjas, bet vis dar yra pakankamai jaunas, 21 metų, jeigu neklystu, ir tos dvi jo pražangos 20 ar 21, nu nesvarbu. 20 sukako, ne? A, jo, gal nes ne 19, taip, kažkaip taip, ten taip, išėjo iš to amžiaus, jo, iš neolikinių, tai man atrodo, kad jam bus labai gera patirtis, suprantant, kaip reikia prieš tuos elitinius savo pozicijos žaidėjus dengtis ir kaip tie pozicijos žaidėjai sugeba tokių nepatyrusių žaidėjų, kaip Jokubaitis, provokuot pražangas mesdami tritaškius. Nes atrodo, kad Jokubaitis nelabai kažką yra panašaus matęs, kai jis bando tiesiog vytis prie Peličių, prapeličius gudriai, tvarkingai, iškart iš užtvaros pašoka, žino, kad Jokubaitis jį atsitrenks ir išmeta tą tritaškį ir gauna 3 baudos metimus ir tai įvyko 2 kartus rungtynės. Jo, 2 kartus teisingai. Nors šiaip Rokas Jokubaitis, jei žiūrėsime į puolimą, sužaidė geras rungtynės, ypač pirmoje rungtynių pusėje, kai jis ten skirstė kamuolius į kairę į dešinę, ypač Rubito laisviems tritaškiams, tai buvo geros jo rungtynės, bet gynyboje jis daug dar turi mokytis apie tai, visi kalba ir mato žmonės, kad vis tiek nepaisant talento yra dalykai, kuriuos reikia tobulinti ir tai pagrindė gynyba. Tiek asmeninė, tiek ir komandinė, tiek ir kartais ta tokia koncentracija ir vat, ką tu paminėjai, 2 kart prasižengti prieš žmogų metantį iš tritaškio zonos per vienas rungtynės yra per didelė prabanga. Iš esmės 6 taškai dovanojame. Dažniausiai tai yra 6 taškai, taip, tu teisus, nes dažniausiai, jeigu prasižengi prieš tritaškininką, tai būna geras metikas.
Šiaip šitose rungtynėse man patiko tai, kad Martinas Šileris ir visas Žalgirio trenerių štabas tikrai akivaizdžiai po pralaimėjimo Kaune padarė išvadas, kaip juos baudė tada Kalinišius iš trečios pozicijos ir kiek buvo sunku. Šį kartą nuo pat pirmų minučių Nigelas Hayes'as pastatytas lengvoju kraštu, priekinėje linijoje Jankūnas su Lavernu ir paskui stebint rungtynes matėsi visada, kad kai jau Žaumė Poncernau pasiruošė gražinti Kaliničių, Žalgiris irgi statys į trečią poziciją Hayes'ą ir Kaliničių sužaidė šiaip labai prastas rungtynes. Atmetus tai, kad pabaigoje buvo pražanga ir trys baudų metimai, bet iki viso to jam buvo labai prastos rungtynės prieš Nigelą Hayes'ą, jam neišėjo sužaist nugarą, jam neišėjo sužaist greitam polime. Hayes'as tikrai įsimetęs buvo į savo galinę kišenę serbą, susitvarkė su juo, tai gerai, kad buvo pasidarytos išvados po pirmų tarpusavio pralaimėtų rungtynių, nors tuo metu galbūt iš dalies Hayes'as nežaidė trečioje pozicijoje ir dėl to, kad Žalgiris vis dar turėjo kitokią rotaciją ten su Steve'u Vasturija, kuris beje dabar grįžo į aikštelę. Bet pereinam prie antrųjų rungtynių Vitorijoje, kuriuose aš kažkaip tai regėjau Žalgirio pergalę, tiesą sakant, galvodamas ne tik apie žalgiriečių pačių žaidimą, bet apie Baskonijos labai prastą atkarpą. Iki rungtynių su Žalgiriu jie rinkosi vieną po kito pralaimėjimus Eurolygoje, dar be kita ko Valencijai pralaimėjo 22 taškų skirtumų Ispanijos čempionate, labai prastai atrodė pastaruoju metu, praktiškai visą sausio mėnesį nuo pat rungtynių su CSKA, kurias laimėjo vien pralaimėjimą Eurolygoje ir ne pačioms geriausioms komandoms, Albai, Asveliui pralaiminėdavo Duško Ivanovičiaus auklėtinį, bet su Žalgiriu išėjo taip, kad visi tie bandymai sugrįž dar šiokie tokie matės ketvirtam kelnybė, čia jau varžovai kontroliavo rungtynę šį kartą ir mano manimu pagrindinė to priežastis vis tiek buvo Žalgirio prarasti kamuoliai ir prasidėjo ta nemaloni tendencija dar pirmam kelny, šiaip rungtynių pradžia tarsi gera, 2-3 taškiai, atakuojamas falas iš pokrepšio nepataiko, Duško susinervina, jį pakeičia tam jau po pusantros minutės, daugiau jis į aikštelę nebegrįžta, gerai atrodo juda kamuolys, bet kažkur tai prieš paskutinę pirmo kelnio minutę prasidėjo tokie bandymai įmetinėti per viršų Jankūnui, kurios varžovai nukirtinėjo. Vildosa perima kamuolį, Henry perima kamuolį, išsikeitė, Gedraitis netgi perima kamuolius iš priekio dengdamas. Ir tuo metu, kas buvo, ar susviravo žalgiriečių pasitikėjimas savimi, ar kas, bet paskui visų rungtynių metu jie nesusitvarkė atliekant net paprastus perdavimus. Paskonė, aišku, daugiausiai kamuolių perimantį komandą Eurolygoje, jie ant to žaidžia. Bet šiuo atveju Žalgiris per nelik daug švaistė kamuolių ir man atrodo, tai buvo pagrindinė pralaimėjimo priežastis. Galima ten ieškoti kitų dar dalykų, bet aš manau, kad būtent čia yra lemiamas faktorius. Jo, rungtynės prasidėjo iš esmės priešingai negu rungtynės su Valencija. Valencija kaip tik pradžioj buvo įgyjus pranašumą prie Žalgirį. 10-2 beros. Jo, tai čia buvo kaip tik priešingai. Žalgiris patakė gal 3 ar 4 pradžioj tritaškius, atrodė, kad viskas tikrai einasi pagal planą. Nepavyko žaidėjams iš Baskonijos po krepšius susimest metimų, bet aš dažnai juokiuosi, pavyzdžiui, iš Limane Diopo, man jis toks žaidėjas, kur atrodo užstrigęs žymiai per ilgai. Jo, kur buvo 2012 jau Baskonijoje, dabar yra 2021 ir bus dar 2030 vis dar Baskonijoje. Bet, parodė, kad gali žaisti ir gali net ir tritaškį pataikyti. Visa komanda matosi, kad jau laukia tojo tritaškio, gauna, nebijo išsimest. Trys blokai plus. Jo, kai žaidės visiškai laisvas, matosi, kad per treniruotės dirba tą metimą, gali išsimest, gali pataikyti ir kaip ir minė, jo, turbūt priežastys yra tos, kad Žalgiris per daug kamuolių prarado. Nors gale bandė grįžt, bet Baskonija arčiau gal 8 taškų neprisileido. Iki 6, nes kai Henry buvo pametęs driblinguodamas avantiūriškai savo aikštės pusį kamuolį, Volką pasijėtėme, tada buvo 6 taškai Duško taimautas ir po taimauto Baskonija vėl užpuolė. Jo, tritaškis, dvitaškis ir šiaip ta zoninė gynyba, NBA komandų treneriai labai dažnai tai daro ir dabar pastarosios rungtynės, kur žiūrėjau Sixers Pacers, kur Pacers turėjo labai didelę persvarą, einant į ketvirtą kėlinį ir Dokas Rivesas perėjo prie zoninės gynybos, kuris sutrikdė visą Pacers'ų puolimą ir tai leido Sixers'am atsigaut, grįžti ir netgi laimėt be Joelio Embiido. Tai Martinas Šileris irgi amerikietiško krepšinio specialistas, kai jau sunku, kai jau reikia išsitraukti paskutinį kozirį, ketvirtam kėlinį įmetė tą savo firminę zoną, kai centras gynas prie tritaškio linijos Lavernas ir prie zoninė gynyba buvo sunkumų Baskonijai,
Ir tai būtent leido Žalgiriui kažkiek dar užsikabinti, nors vėlgi galima sakyti, tarkim, labai skausmingi buvo Pierre Henrio tritaškiai, jisai prastai meta iš toli, prieš jį kartais net rizikuojama ir labai skaudu, kai jis ten paskutinę atakos sekundę pataiko. Bet man atrodo, šito vietoj viskas susidėlioja labai teisingai. Tave nubaudė kažkur Pierre Henrio ar net Gilimanė Diopas pataikė tritaškį, bet to pačiu tu išgyvenai rungtynes, kur geriausias Baskonijos snaiperis Alekas Petersas laisvas arba apylais jis pataikė vieną iš septynių. Tai realiai turbūt tokia krepšinio logika susideda ganėtinai teisingai į tą bendrą komandinį paveikslą, kalbant apie tritaškių pataikymą. Tai džiaugiuosi, kad treneris reagavo, kad bandė su ta zoninė gynyba grįžti rungtynės, kad buvo kažkoks emocinis užtaisas po Grigonio dėjimų iš viršaus su pražanga, beje, kiek stipriai tave nustebino ar supurtė, kad Grigonis įkrovė iš viršaus su pražanga, nes man jis atrodo toks žaidėjas, kuris net negalvoja dėti krepšį, kai pabėga greitoje atako, jisai nėra ten kažkoks super atletiškas ar labai šoklus, bet čia matyti tiek daug pykčio buvo susikaupę, kad reikėjo tai parodyti. Nustebino labiau negu nedėjimas, o tai, kad įdėta su pražanga, matant, kad varžovas prie pat, gal čia geriau tiesiog atsitvert ranką ir paprasta nuo lentos mes, tai nustebino, kad įdėta su pražanga ir su tokia visa energija išlien tą pyktį susikaupusi, nes sunktynės akivaizdžiai nėjo taip gerai. Jo, tai va, dėja toksai apmaudus pralaimėjimas Baskonijai, kuri Kaune buvo nugalėta 19 taškų skirtumų. Baskam, aišku, šitą pergalę buvo baisiai reikalinga, gal ir pačiam Duškų Ivanovičiui ten jau kėdė truputėlį kaista. Šitą pergalę juos pačius kažkiek išlaiko dar diskusijoje dėl atkrintamųjų varžybų. Komanda vis tiek su dviem lietuviais, tai manau, kad daug kas ją seka, jos rezultatus stebi. Bet kad Žalgiriui taip skėlė antausi, tai ne pats maloniausias dalykas. Bet kaip ir sakiau, praėjusiu savaitę, jeigu būtų reikėjo pasirinkti lygiai vieną pergalę, tai būčiau ėmęs prieš Valenciją. Tiksliau, Žalgirio fanai turbūt būtų ėmę prieš Valenciją, ne prieš Baskoniją. Nes labiau tiesioginis konkurentas? Man atrodo taip. Nu, galbūt ir taip, aš sutikčiau, nors šiuo metu Valencija kaip atrodo ir kiek nors galima diskutuoti ir iš vis, nors viena iš jų manau, yra reali kandidatė. Manau, kad dabar jau nei viena prieš porą savaičių aš kalbėčiau, kad Valencija realistiškai gal ir pretenduoja, bet dabar aš galvoju, kad ir jiem jau truputėlį per brangiai kainuoja visi pastaruoju metu patirti pralaimėjimai. Žalgiriui norint patekti play-offus, nužiūrint šio sezono situaciją, kažkaip atrodo, kad laimėti 50% rungtynių tikrai neužteks. Turbūt reikės rinktis bent 18 pergalių, gal ir 19 reikės, nes labai ten suspausta viskas yra, ypač nuo 9 vietos iki 6. Čia gaila, kad Eurolyga savo standingsuose turnyrinė lentelėje nėra idėjus atskiros skilties pergalių procento, nes pakankamai sunku laviruoti, kai viena komanda sužaistus 20 rungtynių, kita 24 ir gaudytis, kam liko kiek žaisti ir kiek pergalių iškovota. Tas tiesa, jo, aišku, mes žinom, kad kriterijus labai svarbus yra tie tarpusavio skirtumai, tai jau artėjant visiškai prie pabaigos pradėsi ir skaičiuoti ir žiūrėti, prieš ką yra tas pranašumas, prieš ką nėra, bet iš esmės, na, manykim, kad 6 pergalių reikėtų dėl šventos ramybės, kad tikrai išeitum. Su 6 išeitum, taip. 5 galėtų užtekti, bet galėtų ir neužtekti. Tai yra situacija tokia, kad Žalgiris žais namie su Zvezda, Alba, Pau ir Asveliu. 4 komandom, kurios į play-offus realistiškai nepretenduoja. Visom, kurios dabar dalinasi tarp 14 ir 17 vietų. Visos namie. Iš jų galbūt Asvelis šiuo metu atrodo gan pavojingas varžovas pagal tai, kaip jie žaidžia. Iš 5-4 paskutinės laimėjo ir vienintelis buvo praloštos praeitą savaitę, kai Slukas ištraukė rungtynės. Jo. Tai pasiemus šitas 4, reikia ieškoti dar kažkur bent vienos ar netgi 2 pergalių. Tai tada va, jau būtų klausimas, ką dar kauniečiai būtų pajėgus Makabis pasiimti. Makabis arba Efesas namie. Efesas išvykoj. Ai, Efesas išvyko, atsiprašau, ir Feneris išvyko. Efesas išvyko, Feneris išvyko, Bayernas išvyko. Dar yra, aišku, Barsa Realas išvyko. Tai jo namie Milanas. Ganėtinai sunkus dalykai ir panašu, kad čia viskas taip temsis iki paskutinio turo ir bus labai didelė intriga dėl žalgiriečių patekimo ir dėl kai kurių kitų komandų taip pat, tai jei apie Žalgirį nieko daugiau, galim pajudėti prie kitų komandų. Dvigubą, aišku, savaitę, bet kadangi mes Žalgirio aptarnėjom po 2 rungtynes, kitas komandas taip gal koncentruotai, kas įdomiau už antradienio, trečiadienio, kas įdomiau už ketvirtadienio, penktadienio. Man rungtynės, kurios labiausiai patiko ir aš prieš tai kalbėjau, kad man bus didelė intriga dėl to Maiko Džeimso klausimo. CSKA Bayernas. CSKA Bayernas, jo, iš tikrųjų.
labai žemo rezultatyvumo rungtynės, kurios Bayernas laimėjo 69-66, CSKA turėjo 10 taškų pranašumą po 3 kėlinių ir tada Bayernas turbūt ir Trinkieri sutiktų su tuo, kad sužaidė geriausią savo sezono kėlinį. Jie išlaikė CSKA su 6 taškais per kėlinį ir ne dėl to, kad CSKA prametė gerų ar laisvų metimų, bet buvo tokia mirtina gynyba Bayerno, jie taip dusino ir surakino visus CSKA puolimo ginklus, kad nu, buvo tiesiog gražu žiūrėti. Hillardas, tarkim, temporą jiems įsodino trečiam kėlinį, tada jie pradėjo tikrai smaugti Hillardą, Šengelį jie buvo pridarytas, Milutinovas ten aišku kovojo su savo problemomis, su pėties skausmais, prie Milutinovo klausimo gal paskui dar prieisim, bet esmė, kad nu, tokios gynybos, kokią Barinas parodė per ketvirtą kėlinį Maskvoje, aš gal nemačiau apskritai visą šio sezoną Eurolygą žiūrėdamas. O Bayernas taškus rinkosi iš esmės baudų metimais ketvirtam kelni. Jo, Baldvinas Sylį pataikė ten ir vieną svarbų metimą į žaidimo, tas pats didžiai Sylį, kaip ir pridera veteranui. Panašu, kad Sylį labai pritampo po tų mainų atėjęs iš Saragosos, ne vidury sezono, pirmoje pusėje, bet vis tiek buvo klausimas, ar jis pritaps, bet akivaizdu, kad labai gerus rezultatus rodo, labai svarbius metimus meto, pataikė prieš Olimpiakosą, prieš Žalgirį pataikė paskutinėm minutėm, vietiniai lygo irgi gerus pasirodymus rengė. Jo, ir svarbiausia, kad Bayernas tikrai turėjo problemų, jie rungtynių jeigu jie prarado Paulį Cipserį. Svarbu trečios, ketvirtos pozicijos žaidėja tuomet teko jaunam Sasha Grantui, kuris neturi patirties žais labai daug minučių. Dėl gynybos, aišku, jis polime ten nieko beveik nedarė, bet dėl gynybos grinai jis buvo reikalingas tuo metu Trinkieriui. Neturėjo jie Lučičiaus, neturėjo Džedovičiaus, Šiško, tikrai nemažai problemų, net ir nepaisant to, kad CSKA be Maiko Džeimso ir Willo Klaiborno žaidė. Vėlgi, Jaylena Reynoldsą stebėti yra atskira pramoga dar vienos rungtynėse, sakykime taip. Ar Jaylenas Reynoldsas šiandien klausys trenerio, ar Jaylenas Reynoldsas šiandien priims gerus sprendimus, tai pradžioje gal atrodė, kad laukia prastesnės rungtynės, bet vėliau jisai taip įsijautė, kad pradėjo daužyti ir Milutinovą, ir visus kitus, ir savo tais puskabliais užbaiginėt atakas, ir susirinko 16 taškų, 8 atkovotus kamuolius, tikrai gerai padirbėjo po krepšiais. Tai Bayernui komplimentai dėl to, kad komanda atrodė truputėlį krentantį gal net į duobę, nes beviltiškai pralaimėjo Milane, vos įveikė tą tragišką Chimku komandą dviem taškais, tik tai 9-5-9-3, atrodė, kad tikrai gal kažkokie ten duobėjau, bet prašau, Maskvoj tokios gynybinės kietos rungtynės ir kaip sakė Trinkieri, kokybę vertinti reikia maisto arba vyno, kokybę krepšinio, ne tai, ką jis čia vertintų, jis džiaugiasi, kad buvo įspūdinga kova. O tai, šiaip CSKA praėjusią savaitę buvo per plauką, kad per vieną sezoną abu kartus būtų pralošę Albai ir per vieną savaitę abu kartus būtų pralošę abiems Vokietijos komandoms. Ir dabar jau galima žiūrėti, kad abu kartus namie pralaimėjo abiems Vokietijos komandoms, nes pralaimėta buvo Albai ir pralaimėta buvo ir Bayernui. O kalbant dar apie praėjusios savaitės CSKA, tai jiems labai trūko puolimo. Jie išvyko prieš Albą antroje pusėje pelnė tik 24 taškus. Tada pats sakė, kad ketvirtam kelni prieš Bayerną tik 6 taškus, tai akivaizdu, kad trūko kažkokio puolimo variklio, kuris galėtų generuoti. Kas šitoks galėtų būti šitoj komandai to puolimo variklio, kuris galėtų generuoti? Uchovas? Vat įdomu. Ne, Uchovas lyg žaidė. Gal namie tuo metu Maskvoj buvo koks bičas, kuris galėjo neblogai patraukti. Tai turbūt po šitų rungtynių pirmas dalykas, ką padarė Vatutinas su Itudžiu, tai gal per kokį ten messengerį kreipėsi į Maiką Džeimsą, sako, klausyk, atsisėdam, pasikalbam, išsiaiškinam. Tai iš tiesų savaitgalį jau buvo patvirtinta, kad Maikas Džeimsas grįžta prie komandos. Jis jau pirmadienį žaidė su Zeliona Gūra vieningo lygoje, šiek tiek rungtyniavo. Jo, nors ir pralaimėjo, bet ten, aišku, kitos svarbos rungtynės. Tai va, tai buvo išspręstas tas klausimas. Manau, kad visi pamatė, kaip sunku yra CSKA puolime be Maiko Džeimso. Aišku, negali nuvertinti to fakto, kad jau ilgokai žaidžia be Klaiborno, kuris yra irgi žiauriai svarbus. Bet turėtų grįžti. Taip, už mėnesio, už kažkiek. Turėtų grįžti, bet kada, nes čia vos, ne per šitą dvigubą savaitę su Vokiečiais buvo kalbama, kad jisai galbūt pasirodys antrose savaitės rungtynėse. Tipo day to day. Nu, kažkas taip. Tai, jo, bet pasimatė, ant kiek CSKA be Maiko Džeimso yra sudėtinga. Prieš Bayerną ir Alba per dvies rungtynės jų taškų vidurkis yra žemiau 70.
tai faktas, kad reikėjo šildyti tuos santykius ir atsisveikinimas su Jamesu tokioje sezono stadijoje ir bandymas ras naują krepšininką nebūtų variantas. Išsprendė. Bet jo reikės ieškoti. Tai va, tai aš prie to ir vedu, kad išsprendė Michael Jameso klausimą, jisai grįžta, jisai žais, su juo gal viskas bus gerai likusią sezono dalį, be konfliktų, tikėkimės. Tačiau tada nukrenta kita naujiena, kad Nikola Milutinovo ta trauma, kur atrodė rungtynių metu, kad galbūt yra tiesiog sumušimas su Jalenu Reynoldsu, jis ten pakovojo, gavo kontaktą, atsisėdo ant suolo, paskui suteipavo petį, grįžo, žaidė dar, bet jisai iškrito iki sezono pabaigos. Galima iki sezono, turbūt iki sezono pabaigos. Tai nėra klubo oficialiai patvirtinta naujiena, bet antraštis tokias, kad... Šį sezoną Milutinovas jau nežais. Gal jis ten atsigautų finalo ketvirtą, aš nežinau, kaip Serhijus Jūlas kažkada buvo kaip tik prieš Final Four. Atsigavo ir sužaidė. Na, faktas, kad tai buvo dominuojantis centras. Šį sezoną Eurolygoje daugiausiai puolime kamuolį atkovojantis. Galbūt kartu su Tavarešu labiausiai dominuojantis baudos aikštelėje po krepšių, kalbant apie tos lengvus taškus. Puikią formą demonstravo jis ir gruodį, ir sausį. Ir dabar CSKA liktų vidurio polėje pozicijos tokiais variantais. Bolombojus, Voitmanas, kažkoks tai penketas ten su Šengelėje penktų numerių, bet akivaizdu, kad jiems to maža. Tai kaip tu galvoji, ar įmanoma iš vis tokį Milutinovą vasario mėnesį pakeis žaidėjų, kuris bent truputėlį ir iš dalies jį kompensuotų? Nes tas gandas apie Ekpe Judo, pavyzdžiui, labai intriguoja. Mes prisimėm, kad Ekpe Judo, kai žaidė Fenerija, buvo tuo metu turbūt geriausias gynybinis centras Eurolygoje. Jo, tai manau, be šansų pakeisti pilnai tokį žaidėją. Gynybinis monstras rinkdavosi viską tiek puolime, tiek gynyboje. CSKA žaidėjams užtekdavo nepataikyti savo metimų. Jis, jeigu, tarkim, ne varžovas Tavarešas ar kažkoks kitas labai stambus aukštaūgis, jis viską susirinkdavo. Būdavo atveju, kai dėliodavo per galvas, geros užtvaros, tiesiog suprantantis žaidimo esmę Eurolygoje ir pilnai pakeisti. Plius baudas gerai net. Jo, manau, pilnai pakeisti tikrai nėra šansų, o jeigu atvyks Ekpe Judo, labai didelis klausimas, kokia jo bus forma po Kinijos, nes akivaizdu, kad tai turbūt nebus tas Ekpe Judo, kuris 2017 buvo Eurolygos finalo ketverto MVP ir žaidė tikrai aukščiausio lygo krepšinį. Jo, tai va tame ir dalykas, kad Ekpe Judo, kaip aš sakau, jis tuo metu buvo geriausias gynybinis centras Eurolygoje, bet praėjo 4 koks metai. Jis yra dabar, taip, po NBA, kuris jis netiek daug ir žaisdavo. Bet jis labai norėjo žaisti NBA, tai kaip suprantu, nors Feneris ir kai kurie kiti Europos klubai jam siūlė didelius pinigus, jis tiesiog net ir už mažesnius pinigus, bet žiauri norėjo žaisti būtent NBA. Aišku, tai gal ir ne vienintelis ten kandidatas ir variantas, ką jie svarsto. Galvoju, kad CSKA pinigų turi, kad ir ką ten Vatuzinas sakytų. Kaip jo, bet nėra žmonių. Nu tai va, nėra taip paprasta. Čia reikia prisiminti tai, kad tu negali paimti žaidėjo, kurį šį sezoną jau žaidė Eurolygoje, tu nebegalėsi jo registruoti, turi imti iš kitur, tai gali būti ir NBA tų laisvų agentų, kurie nesulaukė savo skambučio. Gali būti perpirkimas kokio tai eurokapinio žaidėjo ar kažkas panašaus. Man truputėlį primena situaciją, atsiprašau, 2006-2007 sezono, jeigu pameni, kai CSKA treniravo Ettore Messina, komandų žaidė Davidas Andersonas. Aš atsimenu, kad žiauriai geras finalas buvo. Davidas Andersonas patyrė ilgą laiką traumą ir iškrito. Ir CSKA liko be pagrindinio centro, su vienu Savrasenko. Ką dabar daryti? Vandenšpygelis. Tomas Vandenšpygelis buvo iškviestas iš Romos klubo tuo metu. Ne kažkoks tai spūdingas žaidėjas atrodytų, bet jis jiems davė gynybą, davė atkovotus kamuolius, davė truputį jėgos. Protingas centras įsilėjo į tą komandą ir CSKA įgyvenino tą savo pagrindinį tikslą. Tai kaip ir panaši situacija, kai tu sezono vidury prarandi pagrindinį centrą, kuris renka puikią statistiką, didelius skaičius ir turi ieškoti dabar naujo žmogaus, kuris gali bent jau kažkiek pakompensuoti tą visą trūkumą. Tai čia CSKA tokie reikalai ir tokios bėdos. Pasižiūrėkime dar galbūt į kitų komandų pasirodymus per šią savaitę. Kas, pavyzdžiui, tau, kurios rungtynės labiausiai įsiminusios? Žiūrėjau abi Barsos rungtynės. Eilinį kartą Barsą atrodė labai gerai gynyboj, bet du keliniai žiauriai prastai sužaisti, jiems išvyko iš esmės būtų garantavę prieš Olimpiakosą pralaimėjimą, jeigu Olimpiakosas nebūtų Olimpiakosas.
Ir dar kartą. Jo, nors man labai keistai atrodo, kad Barsas su šitiek talento gimdo tuos taškus polime, bet jie viską atperka gynyboje ir kai gynyboje pavyksta tas priešrungtyninis planas, žaidėjai išmušami iš savo derinių, iš savo pozicijų, perimami kamuoliai, tada jau ten su Mirotičium, su Higginsu ir su kitais ten jau jų nesugaudysi. Net ir rinkdamasis pražangas, tai man atrodo, kad Barsai reikia išvalyti, išstumti iš savo žaidimo tas tokias duobes, nes praėjusio savaitę prieš Zenitą namie užtikrintai pirmaujant, Zenitas sugebėjo prisikasti iki 4 taškų, išlyginti tarpusavio rezultatą, Barsa dabar neturi prieš Zenitą tarpusavio pranašumo, nes išvyko pralaimėta 4 taškais, tai ketvirtas kelnys buvo pralaimėtas 15 taškų skirtumų, tada prieš Olimpiakosą trečias kelnys pralaimėtas 13 taškų skirtumų, net ir prieš tokį Olimpiakosą, tai man atrodo, kad čia yra didžiausia problema šiuo metu Barcelonos, nors Barcelona dabar su vietinėmis pirmenybėmis yra laimėję 11 ar 12 susitikimų iš eilės, tai kad tik tokios problemos, aišku, būtų, bet nebūtų labai keista, jeigu, tarkim, finalo ketvirtį, kur viskas vyksta iš vienų rungtynių, vienas kelinys iš esmės palaidotų visą sezoną. Jo, sutinku, aš dėl šito ne pirmą kartą pastebiu tos tokius jų bangavimus ir varžovų sugrįžimus į rungtynės ir Barcelonos tą sugebėjimą kažkaip paleisti rungtynių kontrolę, bet yra ir kita pusė, kad Barsa šį sezoną yra ištraukusi rungtynių, kur jau atrodė neišvengiamai grėsia pralaimėjimas, galbūt prieš Baskoniją. Didžiausias pavyzdys su Baskonija, bet buvo rungtynė su Milanu namie, kai ketvirtam kelnyje atsiliko gal 8 ar 9 taškais ir tada Milaną taip užgniaužė, kad nieko polime negalėjo padaryti Mesinos komanda. Ir ten laimėjo dar 20 taškų. Ir dar netgi laimėjo didelių skirtumų, taip. Tai iš esmės, kaip aš sakyčiau, Šarūnas Jasikevičius prioritetus yra sudėliojęs teisingai. Kai kuriuose situacijose galbūt ir tie labai patyrę geri žaidėjai, turėtų prisimti atsakomybę dėl blogų atkarpų aikštelėje, nors aišku, jie dabar žaidžia tokį krepšinį, kur tu turi nuvest kamuolį ten, kur reikia, net būdamas ten Corey Higginsu ar Niku Kalatesu, tu negalėjau tiek daug improvizuoti, kiek galėdavai gal savo ankstesnėse komandose, bet dėl tų rungtynių su Olympiakos, tai gal pakalbėkim šiek tiek ir kaip patys Oli paleido savo didelį šansą ir jie tikriausiai patys neužmiega naktimis pastaruoju metu, nes po tų dviejų rungtynių vat, su Barsa ir su Žalgiriu jie realistiškai turėjo pasimti dvi pergalės Eurolygoje, turnyro lentelėje ir mes kalbėtume apie juos dabar kaip apie potencialią top 8 komandą, bet jie turi 11 pergalių, 12 pralaimėjimų, tai gal trumpai atpasakotum, kaip tavo akimis atrodė ta pabaiga ir kurioje vietoje tavo manimu ten labiausiai sugrybavo Olympiakos, ar tai buvo Barcoko pasirodymas ar sluko. Tai Barcogas visų pirma, nereiktų gal taip draskytis visų rungtynių metu, nes nors ir gale prametė Barsą tą baudą, bet prieš tai irgi buvo susirinkta ta techninė ir Barsą pasiėmė pigų tašką, tai jis man atrodo, kad truputį gyvena savo realybėje, kaip mes kalbam apie Trinkierį, turim savo nuomonės apie jį, tai Barcogas man irgi atrodo toks gal per daug pasitikintis, maždaug žaidžiam namie, tokios pražangos čia nereiktų švilpti, tokios pražangos nulėmė rungtynės, tai bet jeigu to žaidėjas prasižengia, tai pagal taisyklės raidę turi švilptą pražangą, tai ką teisėjas turi daryti, tiesiog užsimerktą situaciją. Ir aišku, Spanulis, man atrodo, nors ir patimpė tolimų metimų ir porą prasiveržimų, bet aš nežinau, ar Olympiakosui, pavyzdžiui, tikslas yra patekti į play-offus, ar Olympiakoso tikslas yra gražiai išlydėti Spanulį į savo užtarnautą poilsį po karjeros. Tai aš nežinau, koks tikslas jį laikyti rungtynių gale ir jeigu reiktų rinktis tarp Spanulio ir Sluką, tai man akivaizdus variantas, kad Slukas turi būti aikštėje, o ne Spanulis. Buvo nemažai pabaigų šį sezoną, kur taip ir būdavo, kad Spanulis net visą ketvirtą kėlinį sėdė ant solelio. Bet kokiu atveju vis tiek vėl buvo prarastas kamuolys, kuris kainavo labai brangiai tą rungtynių pabaigą, paskui jau Corey Higginsas būdų metimais. Barcelonos pergalę įtvirtino, gal net netinka sakyti įtvirtino, ją tiesiog padarė, pataikinamas nuo būdų metimo linijos. Šaras po rungtynių taip sakė, kad tikrai gali ras blogų atkarpų, gali analizuoti ir matytas visas klaidas, bet jisai sako, kad šiuo metu yra kaip a win is a win tas toksai pasakymas ir tiesiog, kad jo komanda be fiziškumo, be kietos gynybos yra tiesiog eilinė dar viena komanda nieko neypatinga. Tai o kurioj sezono stadijoje a win is not a win?
Nu, tai matai, čia labiau pažodžiui verčiant, tai aišku, kad čia toks, kaip sakant, logiška, jo, pergalė. Ne, aš suprantu, kad gal ten prieš sezoną, nes... Ne, aš manau, kad esmė šito pasakymo yra ta, kad tokiam turnyre kaip Eurolyga, kur reguliarus sezonas yra labai sunkus ir kiekvienos rungtynės yra svarbios, dažniausiai pasiėmęs pergalę, tu visų pirma turėtum pasidžiaugti, kad įsirašėjai tą pergalę lentelėje, paskui gali jau atsisėdęs analizuoti ir galvoti, kur ten tavo komanda supjovė grybą, kur ten nesužaidė, kur padarė klaidų, ką galima pakeis, bet esmė, kad pirmas dalykas yra pasidžiaugti iškovotą pergalę, nes Eurolyga yra sunkus čempionatas. Aš manau, tai yra turimo omeny, nes tarkim, na, koks nors Kauno Žalgiris dominuoja LKL reguliariam sezone, po laimėtų rungtynių jie gali būti ir labai patenkinti savimi, bet lygiai taip pat gali būti ir žiauriai nepatenkinti, nes labai blogai sužaidė ir jiems ta pergalė nebus a win is a win, jiems nusišvilptant tos pergalės, jie tiesiog nepatenkinti savo žaidimu. Arba koks NBA reguliarus sezonas, kur irgi dabar ten apsilošė į kokią ten covidinę 7 žaidėjų komandą, nu tai tiesiog nei ten kas džiaugiasi, nei ką tai reiškia. O Eurolygoje, nu, aš manau, kad kiekviena pergalė brangi ir kiekvieną kartą laimėjęs rungtynės, tu visų pirma ir interviu televizijai po rungtynių pasakai, kad labai džiaugiamės dėl pergalės. Tada gali prieiti prie komentarų apie tai, kas buvo negerai. Nu, mano tokia interpretacija to banalaus pasakymo, a win is a win. Jo, bet aš labiau kalbėjau apie būtent Barceloną. Barcelona, jis kevičiu savo, kad šioje sezono stadijoje pergalė yra džiaugiamės. Nu. Tai kada Barsai, kada jis kevičius pasakytų, kad ne, pergalė nėra pergalė, mes nors tai ir laimėjom, bet tai yra labai galbūt Ispanijos čempionate. Galbūt Ispanijos čempionate, jeigu jie ten Mursija kokia, tai aploštų vienu tašku namie 64-63, prieš tai atsilikinėdami ir galbūt tada ir nesakytų, kad gera pergalė, vis tiek džiaugiamės, galbūt tada iškart pradėtų nuo to, kad nu negali tai būt, negalim tai blogai žaisti. Man taip atrodo. Yeah. Bet toks ir buvo mano klausimas. Ok, tai va, tiek turbūt apie tą dvigubą Eurolygos savaitę. Tai dar trumpai gal apie Fenerį. Dabar jau yra 8 pergalės iš eilės, bet minusas tas, kad Guduričius iškrito iš rotacijos, panašu, kad bent jau šią savaitę nežais, tai gali būt, kad jeigu Feneris namie pralaimės Zenitui, tai vis dar ta serija su Guduričium tęsis. Mm-hmm, jo, jie laimi su Guduričium būtent, aišku, per šią savaitę vienos rungtynės buvo kosmetinės tokios, su Chimki, kur viskas akivaizdu net nepradėjo žaisti. Ai, tai ar Chimki laimė šį sezoną? Jo, pereisim prie šito, dar tada paminėsiu tik tai, kad kita pergalė Fenerio buvo labai svarbi prieš komandą, kuri irgi bando lipti iki top 8, tai Makabis, jie namie nugalėjo Makabį 82-75 antrą ir ten kartą. Maždaug nuo antro kelnio visas rungtynės kontroliavo rungtynių eigą, visą laiką buvo priekyje, dažnu atveju net ir dviženklių skirtumų ir mane nustebino, kad taip lengvai aplošė Makabį. Tai va, iš rezultato aš tik tai dar paminėčiau Milano ir Zenito rungtynės, kur Milanas padarė gerą comebacką ir nugalėjo varžovus iš Sankt Peterburgo. Du geri treneriai, dvi geros komandos, geras krepšinis, ten buvo smagios rungtynės, įdomios atkaklios. O dabar jau grįžtant prie tavo klausimo, ar dar laimės šį sezoną Chimki? Eurolygoje. Eurolygoje, be jokios abejonės. Vieningoj lygoje ir taip dabar laimėjo, man atrodo. Jo, prieš Permę. Daugiausia šansų, šiaip spėčiau, kad yra namie Alba ir Asvelis, tai vat kažkurias vienas iš tų rungtynių. Aš to irgi atsidarysiu jų tvarkaraštį, tik dabar reikia paminėti tai, kad Chimki šią savaitę neskrenda į Tel Avivą, žaisti su Makabiu. Ten turbūt visiems lengviau būtų, jeigu tiesiog rašytų 20-0 Makabiu pergalę, net nevykdydami tų formalumų, aišku, aš čia jokauju. Nu, visai jau artėjant reguliariam sezonui prie pabaigos tos vat komandos, jie žais su Olympiakos jau paskutiniam turės Asvelį, gal ir tų komandų motyvacija bus jau kažkokia mažesnė, nors pagal tai, ką matau šį sezoną, Zvezda, Asvelis, Alba, jie, manau, per daug nežiūri turnyro lentelėje, kiekvienos rungtynėse išeina kautis ir lygiai tą patį darytų jau net neturėdami ten matematinių šansų patekti į play-offus. Tai Asvelis dabar turi 4 iš eilės pergalės. Jo, tai šiaip man labai sunku matyti, tiesą sakant, tą Chimki pergalę. Ir aš dar net klausiu, kodėl jie turėtų iškovoti tą pergalę. Nes dabar, kai ten žaidė iš vis be Mikį ir be Bukerio, tai... Jo, bet nebuvo toli po pergalės prieš Bayerną. Galėjo. Ten galėjo, faktas. Bayernas būtų praradęs vieną kamulį, trajakas. Ir... Ar nebus gal tokio epizodo, kad tarkim jie kažkurio metu jau išjungs Aleksėjai Švedą iš vis nuo žaidimo Eurolygos reguliariam sezone? Nu, čia jis pats turbūt turi nuspręsti,
nes vieninga lyga jam dabar jau tampa tuo vieninteliu turnyru, per kurį dar bandai kažką pasiekti. Tai šitą irgi reiktų turėti omeny, kad Žalgiris jau sužaidė abi rungtynės su Chimki, tai iš esmės tų pigių, pačių pigiausių įmanomų taškų jau daugiau jo, nebus. Visi kiti greičiausiai paims po tą vieną. Jo. Nu, mano spėjimas būtų, kad nebelaimė, žinot, jie šį sezoną, kad sužais tokį istoriškai tragišką sezoną šito formato Eurolygo ir pasiliks vat, su tom dviem pergalėm. Aš tai manau, kad spės, vieną... manau, kad bent vienas laimės ir, ir tas švedo išjungimas gal net bus pozityvas komandai ir, ir ta sudėtis tikrai nėra tokia prasta, kad per kiek čia likusių 11 rungtynių nei karto nelaimėtų, turint omeny, kad namie žais prieš Asvelį ir Albą. Nu, tai matai, čia tame ir klausimas, ar jie, kad jie sustatytų pilną tą sudėti Eurolygos rungtynėms, pilna tą, ką turi, tai dar atrodytų pusė velnio ir galima kabintis, nes čia pastaruoju metu tai jie visai jau ten žaidė su Šarapovais po krepšiais. Nu, bičas atrodo tvirtas, stiprus, bet kiek jisai su kamoliu gerai žaidžia krepšinį, tai kitas klausimas. Krepšino atletas, ne krepšinio žaidėjas. Mane intrigavo, ar treneris Malcevas kalbės angliškai šitas dalykas ir sulaukiau tų Eurolygos rungtynių. Interviu. Kalba. Nepasakyčiau, kad labai gerai, bet kalba. Aiškiai suformuluoja ir pasako, ką nori pasakyti. Tai špargalkės, reiškia, tvarkingai išmokęs atsiustas. Nu, matyt, kad taip. Tai jo, šito vietu galim sukirsti tokių nedidelių lažybų, gal iš kokio snikerio ar kažko apsitarsim lažybų objektą vėliau, nes aš sakau, kad Chimki nebelaimės daugiau iš vis šį sezoną Eurolygoj. Tu sakai, kad bent vieną pergalę dar jo, bet paims. Čia turim omeny, kad sužais visas rungtynės. A, nu nes jeigu taip. Sužaisti, kokių trijų rungtynių nesužaisti, tada atšauksim lažybas. Galvoju, kad sužais vis tiek vienai par kitaip. Aišku, dabar su Makabiu, jo, pakybo tas klausimas. Ir jau antras turas, kaip Makabis nežadžia, praėjusią savaitę turėjo loš su Anadolu, bet produktyviai išnaudoja tą pertrauką, nes rungtynės turėjo įvykti ketvirtadienį, atšaukė, tai tada penktadienį per pietų sužaidė savo vietiniai lygoj. Taip, dviejos Makabio rungtynės, kurias reikia nukelti kitą datą. Tik tiek atskirtumas Makabi su Anadolu net negalėjo žaisti, nes visiškai negalėjo atskristi turkų komandai į Izraelį. Prieš rungtynę su Chimki jau buvo šiokia tokia išimtis padaryta, kad į Izraelį uždrausti tiek visi komerciniai skrydžiai, bet privačius skrydžius vat, šitoj situacijoje leido valdžia, kad Makabis priimtų svečius atskridusius privačius skrydžių, bet Chimki atsisakė tokio varianto, nes jiems jisai per brangus, pas juos su pinigais dabar nėra taip gerai ir aš juos galiu suprasti, nes koks dabar tikslas jiems būtų papildomus pinigus išleisti, kad va šitą kolektyvą nusiskraidint už brangį į Izraelį pasiimt dar vieno pralaimėjimo, nu tiesiog. Čia galėtų ten suorganizuoti ar Turkija, ar Kipre tas rungtynės, nemanau, kad tai būtų matysim, gal prieisi prie tokių sprendimų, lauksim. Ar Graikija. Lauksim, kaip sutvarkys šitą dalyką, dviejos nukeltos rungtynės. Tiek galbūt apie tas aktualijas, pažiūrėkime iš šios savaitės laukiančias Eurolygos rungtynės. Ir beje, paskutinis turas prieš pertrauką tauriams. Taip, po to bus taurių savaitė, mes irgi adaptuosim šiek tiek savo podcastą, pakalbėsim kitais klausimais. Taigi šią savaitę Žalgiris ketvirtadienį namie Cervena Zvezda būtinos laimėt rungtynės, bet tą patį ketvirtadienį vakare iškart po Žalgirio, man atrodo, labai įdomus mačas bus Barcelonoje, Barsa prieš Anadolu. Turkijoje Anadolu laimėjo, jiems dabar kiekviena pergalė labai brangi ir į Barceloną aš įsivaizduoju atskrenda Tamaną su to pačiu tikslu, paimt dar vieną pergalę. Ir aišku, žurnalistai jau turbūt paruošia antraštės, kad Žalgiriui arba naudingas, arba nenaudingas pralaimėjimas Barcelonoje, tas pats su tą patį vakarą Valencija CSKA, tai irgi Valencijos arba bus naudingas pralaimėjimas arba nenaudinga pergalė. Penktadienį. Vokiečių derbį turim, Bayerną Alba, gal nėra pačios įdomiausios rungtynės, labiausiai intriguojančios, bet reikia paminėti vis tiek, kad vokiečių derbis. Ir graikų derbis. Ir graikų derbis, taip, Olympiakosas Pao, kuris, aišku, be fanų praranda 70% savo žavesio. Žinant bet tai, ne kad, viską. Nu, žinant tai, kad komando šį sezoną jau nebe to lygio kaip anksčiau, dar praranda kokį 20%, bet 10% lieka. Jo, dėl savininkų. Tai vis tiek jo, įdomu pažiūrėti visas tas jų intrigas. Tarpusavio rungtynės, kurios, man atrodo, įdomiausios kokybės prasme, tai Feneris Zenitas turbūt tą patį penktadienį. Tu sakėjai tą intrigą dėl Fenerio pergalių serijos, Zenitas. Su Guduričium. Jos, pergalių serijos su Guduričium, tai šį kartą jo nebus, bet dabar jau komandos pergalių serijos klausimas sprendžiasi. Zenitas irgi
puikus varžovas, tai aš šitas rungtynės dėčiau didelius lūkesčius penktadienį. Ir reiktų džiaugtis, kad pagaliau penktadienį pamatysim auksinį protą, nes Eurolyga turėtų dėliotis tvarkarius ne pagal tai, kada UEFA čempionų lyga lošia, bet pagal tai, kad nesikirstų su LRT auksiniu protu. Visiškai pritariu. Taip, Žalgiris dabar žais ketvirtadienį. Atsargiai dabar jau reikia, kad nebešokiruotų, kai penktadienį Žalgiris Ispanijoje žaidžia vėlyvą vakarą, susitaikyti su tuo, kad auksinio proto nebus, nes mane vėl šokiruoja. Aš sužinau apie tai jau grįžęs po darbo, nes aš žiūriu įrašus visą laiką penktadienį. Ir, neišsispoilinęs. Jo, nieko neišsispoilinęs, taip, kas laimėjo ir kokie klausimai buvo. Ir grįžtų, ai, nėra vėl dėl Žalgirio. Nors, nu čia nenoriu nei kritikuoti, nei ką, bet, nu, blemba, du kanalus turint. Tikrai man atrodo, kad jau buvo tokia situacija ir rodė, ar tai Žalgirį per kultūrą, ar tai pliusą, kaip jis vadinasi, ar tai auksinį protą per tą kitą kanalą, bet dabar gal kažkoks... Žalgirį per pliusą rodė net ne taip seniai kažkurias tai rungtynės. Tai man atrodo, dėl to įrodė, kad auksinis protas buvo po panoramos. Tai panorama, Žalgiris ir auksinis protas yra akivaizdžiai trys geriausi produktai, labiausiai žiūrimos programos ir man atrodo, kad tas išėmimas vieną savaitę, nu, kažkaip žiūrovom sukelė nepasitenkinimo. Facebook'e auksinio proto, tai mačiau, kad tikrai nepasitenkinimo audra buvo pakankamai stipri. Jo, nes turbūt protmušo auditorija Lietuvoje per pastaruosius 10, gal net daugiau metų taip iškilus, kad gal gali net konkuruoti su kai kurių Lietuvos sporto klubų fanų bazėm. Manau, kad taip, vienareikšmiškai. Tai jo, šitas dalykas suderintas šią savaitę, tokių dilemų nebus. Tiek galbūt reikia paminėti ten Madridas Baskonija, ispanų rungtynės Madride ketvirtadienį, minėjom jau visus tos maršus iš penktadienio, dar kas žais bus Asvelis Milanas, tiek. Tai va, tokia Eurolygos savaitė, o mes po tai podcast'o pabaigai šį kartą dar pasiliekam trumpą tokį segmentą apie NBA šį kartą, manau, verta, vis tiek tas reguliarus sezonas įsibėgėjęs, aš asmeniškai šį sezoną reguliariojo sezono rungtynių matau, kokius 5 kartus daugiau nei įprastai. Tu irgi vis tiek atsirenki, ką pasižiūrėt, tai galim aptart kai kuriuos dalykus. Pradžiai gal taip, abstrakčiai, kas tau kol kas iš šio reguliariojo sezono daro didžiausią įspūdį ir kas tau atrodo įdomiausia? Aš šiaip jo žiūriu NBA rungtynės, turiu pagirt arba TV3 sporto, Arba tai, kas NBA atrenka tas transliaciją, nes kiekvieną naktį tikrai įdomiausios rungtynės be jokių klausimų yra parenkamos ir ten Lakers Sixers ir Lakers Bostonas ir Dallasas Denveris ir ten taip toliau tikrai pačios įdomiausios rungtynės yra rodomos, neišsispoilinu, atsibundu pusę 8 ryto, atsisuku per valandą, susileidžiu visą tą produktą, tai kas mane gal kas stebina, aš turbūt tikėjausi daug daugiau už Dalaso, aišku, jie yra viena iš tų komandų, kurios buvo labiausiai paliestos COVID-o, jiems ten ir susižaidimo klausimas ir žaidėjų galimybė žaisti kiekvienas rungtynės turbūt iš naujo iškyla. Man atrodė vasarą, kad Richardsono paėmimas vietoj Seto Curry yra didelis upgrade'as, nes nors ir Curry'is duodavo ypač burbuletą savo taškų rinkimo galimybę nuo suolo, bet man atrodo Richardsonas daug daugiau duoda gynybos, lygiai taip pat gali susirinkti polime taškus ir man atrodo, kad kai tu turi trečią geriausią savo žaidėją tokį kaip Richardsonas, man atrodo, kad tu gal nebūtinai esi top 4 komanda vakarų konferencijoje, bet esi lokas vakarų playoffams, kol kas taip nėra. Dončičius sakė, kad jie išmoko tas visas pamokas pirmo rimto sezono Dalase, nes praėjusį sezoną labai daug rungtynių nuleido pačiam rungtynių gale, bet šiandien vat, įrašinėjom pusę 2 dienos, prieš 3 valandas žiūrėjau rungtynės ir jie lygiai taip pat nuleido rungtynės su Phoenix'u. Paskutinę sekundę Devinas Bukeris, ne paskutinę sekundę, bet likus porai sekundžių įmitė game winnerį, tai mane kol kas stebina, kad Dallas'as taip prastai atrodo, bet tikiu, kad kai sugrįš visi žaidėjai, kai įsižais, galimai ir Porzingis pradės pataikyti kol kas
savo plytomis galima mm-hmm. vadinti tuos tritaškius, tai aš tikiu, kad Dallasas pateks į play-offus, nors akivaizdu, kad jiems dar trūksta tos trečios detalės, kad jie galėtų pakankamai rimtai kandidatuoti, jeigu ne į NBA finalą, tai tarkim, nežinau, į antrą ar bent jau raundą ar konferencijos Markas finalą. Kubanas tikrai neslėpė, kad jis pats nori tos trečios detalės ir šiuo metu nebuvo palankių galimybių kažkokią trečią žvaigždę vilioti į komandą, tai yra turbūt ateities numatytas toks projektas, bet man žiūrint į Dallasą, kas labiausiai krenta į akis, tai yra na, kaip stipriai atakuojamas Kristaps Porzingis, kaip stipriai jį varžovai atakuoja ypač pick and rollais, jisai ginasi dropų, leidžiasi arčiau krepšio, jis netoks mobilus, kad pakiltų ir apsigintų prie tritaškio linijos ir iš to Mavericks prasileidinėja nesveikai daug taškų. Ir tam, kad jis būtų reikalingas aikštelį ir naudingas aikštelėje, su tokiais trūkumais gynybojais turi duoti labai gerus polimo skaičius, tam, kad tau apsimokėtų jį turėt ant parketo, nes kitu atveju to paprasčiau yra ten Maxi Kleberą pasistatyti, kuris gali keistis mobilus ir gynybos su jo tikrai yra paprastesnis procesas. Tai Porzingis kol kas nerodo toli gražu tų elitinių skaičių, duodi jam kažkiek laiko, nes jis yra po traumos, tikėsi, kad jis įsibėgės, bet šiuo atveju man labiausiai krenta akis būtent tai, o dar ir dėl Luka Dončičiaus, aš kažkurias rungtynės žiūrėdamas, tai pasvarščiau, kad ar ne per nelyg daug šis vunderkindas yra vis tiek pastatęs visą savo krepšinį vien ant savo gryno talento. Ar nėra taip, kad jam augant, dar labiau brestant kaip žaidėjui ir kaip žmogui, reikės pasižiūrėti taip į save ir pagalvot, kad šitoje lygoje man vis tiek reikia stipraus kūno, reikia truputį atletiškumo, reikia galbūt labiau prisižiūrėti save ir daugiau investuoti į tai, ką pavyzdžiui daro LeBronas Jamesas. Ir nu, labiau atkreipdėmėsi būtent tą fizinį pasirengimą, nes šiuo metu aš matau žmogų, kuris žaidžia krepšinį vien iš savo talento, bet čia yra atletų lyga ir kiek ilgai tas gali tęstis ir taip jo statistika skaičiai atrodo gražiai, bet neišvengiamai ir važuoji pamato jo tam tikrus trūkumus, tai mintis būtų tokia. Man atrodo, kad jis gal gavo kažkiek patarimų iš Jokičiaus prieš tai kelis sezonus antrą, trečią pavarą pradėdavo sezoną ir paskui jau įsibėgėjus nueidavo tą savo geriausią formą į play-offus, tai galbūt kol kas jisai nepersistengė, žino, kad įeis į tą formą, gal antrame ketvirtyje reguliaraus sezono, gal iš vis antroje reguliario sezono pusėje ir tada su savim nusineš ir tą visą formą į play-offus, galbūt taip yra mąstoma. Nu, man atrodo, kad taip mąstytum, reikia turėti labai gerą komandą, kuri nuo pat sezono pradžios puikiai žino savo vietą ir žino, kad vis tiek bus tose play-offuose. Dallasas šiuo metu dar nėra tokia gera komanda, aš manau, kad galėtum tokį atsinešimą rodyt sezono pradžioje. Jo, dabar artimiausias toks aukščiausio lygio laisvasis agentas, kurį akivaizdu, kad bus bandoma išmanyti, tai yra Bylas išeis tikrai iš Wizardsų, tik klausimas į kurią komandą, tai Dallasas, jeigu norėtų, tarkim, kandidatuoti ir pasiimti jį kaip trečią žaidėją, tai galbūt reiktų tada sudėti, nežinau, Hardaway'ų, Richardson'ą ir dar gal kažkokį ateities Picard'ų, kad galėtų Bylas būt gal net ne trečias žaidėjas, gal net antras, nes Bylas galbūt būtų geresnis negu Porzingis. Komandoje. Manau, kad taip. Bet turbūt bus manau, daug rimtesnių kandidatų, nes kiek girdėjau amerikiečių podcastų, tai Denveris galbūt bandys išsimainyti bylą, bet ar jiems verta mainyti Porterį į bylą? Arba Miami's aplipdys tą visą mainų package'ą aplink Tyler'į Hero ir jį bandys išsiųsti į Wizards, nes bylas tikrai išeis iš Washington'o. Jo, šitą tai suprantu. Nu jo, bylas būtų geriau nei Porzingis kaip antra komandos žvaigždė, aš tuo nekiek nebijoju. Nu šitoje vietoje, dėl ko Dallas'o Mavericks fanai turėtų būti laimingi, kad jie turi savininką, kuriam nėra vis vien, kuris pats labai dalyvauja visose procesuose ir kuris nebijo išleis daug pinigų. Nes, tarkim, Denveris vis tiek yra labai taupanti organizacija ir ten labai stipriai būtų paskaičiuotas bet koks manevras, mainai ar laisvo agento pasirašymas. Prie Denverio tai perinant, tai nu, va, šiuo metu aš šiek tiek dar ir užsihypinęs, nes kaip tik tą sekmadienio vakarą įvyko Nikola Jokičiaus fantastinis pasirodymas prieš Jazz. Eilinį kartą pamatėm, kaip neparanku yra ir Rudy Goberui. Nikola Jokičius žaisdamas toliau nuo krepšio, Goberą išsitraukdamas pastovi iš baudos aikštelės, išviliodamas ir vienus vartus vėl laimėjo tą asmeninę serbo ir
prancūzo dvikova. Jei Jokičius pataiko taip tritaškius, tai nelabai yra šakės yra tada Gober. Kaip priešiginti. Ir bandė labai daug variantų, Kuinas Snyderis. Ir žemesnį, ir aukštesnį. Bogdanovičius buvo pačio pradžioje išbandytas. Žemo to žaidėjo taktiką gynyboje. Po to Derikas Favorsas turėdavo eiti, bet Favorsą tada Jokičius labai gudriai atakavo arčiau krepšio, žinodamas, kad jis netoks stiprus ir jį galima stumdyt. Buvo vėliau ir jau pereita prie dvigubinimo gynyboje. Niekas žodžiu neveikė prieš Nikolą Jokičių, jisai pakartojo savo karjeros taškų rekordą, surinko 47 taškus su labai geru pataikymo procentu pirmoje rungtynių pusėje apskritai ten dominuodamas. Kitokio lygio, kad atrodė 50 taškų pasirodymas neišvengiamas. Ten, aišku, ir Nuggets pataikė neįtikėtinai 15 tritaškių iš 17 per pirmą rungtynių dalį. Po dviejų kalnių rezultatas buvo 7-9-5-4 ir net pasiguglinau ir radau kažkurias Eurocupo rungtynės, kur baigėsi tokį rezultatą 7-9-5-4 prieš porą metų. Žinai, kas man didžiausiai įspūdį šitoje vietoje padarė? Ne tai, kad skaičiai surinko, pataikė, bet prieš ką visą tai padarė? Padarė visą tai Nuggets ir Jokičius prieš komandą, kuri atėjo į rungtynes su 11 pergalių seriją komandą, kuri buvo visiškai sveika su visais savo lyderiais. Turėjo geriausią gynybos reitingą lygoje. Ir iš akies tai yra labai gera komanda, kai tu matai taip apstatytą krašto polėjas, Bogdanovičius, O'Neal'as, Ingles'as, labai daug saizo, labai daug universalumo. Mitchell'as komandos lyderis, metikai geri, Conley šalia Mitchell'o, Clarkson'as išeina daro taškus, Gober'as gynybinis centras, nu ta prasme, labai gera komanda. Jei reikėtų taip pat sakyti, prieš kuriuos varžovus NBA lygoje tu sunkiausiai galėtum pasidaryti kažkokius asmeninius ar net komandinius rekordus, tai nu jie man būtų top 3 turbūt, nes reguliariam sezonėje irgi žaidžia rimtą krepšinį. Bet vat, prieš šitą varžovą Nuggets sužaidė taip, nesustabdomai, taip gerai, Jokičius ir kitas dalykas Facundo Campazzo man. Džiugu, kad gavo savo akimirką, iškrito iš rotacijos Gary Harris, jis gavo daugiau žaisti ir sužaidė labai gerai ir su Jokičium tokį ryšį pademonstravo ketvirtam kelinį, tai smagu buvo matyti ir šitą dalyką. Ir tai, dar, tiesiog pabaigiant, jo, labai užhypino gal mane tas toks Jokičiaus pasirodymas, aišku, kad mes vat kalbam apie Jokičių Dončičių, tai yra du europiečiai, kurie dabar yra arčiausiai MVP titulo, neskaitant Janio, kuris jau du iš eilės pasiėmė, ir tiesiog Denverio Nuggets, aš manau, kad pradeda rodyti tą savo tikrąjį potencialą ir po truputėlį lipa ir jie tikrai nėra prastesni nei buvo pernai. Tai dar pereinant prie lietuviškų akcentų, praėjusią savaitę prasidėjo NBA All-Starų balsavimas, vis dar neaišku, ar tos rungtynės įvyks, bet už Domantą Sabonį galima balsuoti. Tas balsavimas, aišku, gal nelabai ir turi prasmės, nes akivaizdu, kad į starto penketą Domantui bus žiauriai sunku pakliūti. Vien tai, kad jis patenka į tą diskusiją, ar jis vertas starto penketo, jau yra didelis pripažinimas, bet kai tavo konferencijoje, tavo pozicijoje tarp trijų didelių yra Janis, Embiidas ir Durantas, iš esmės trys iš dabar gal šešių geriausių lygos žaidėjų, trys realiausi kandidatai laimėti MVP apdovanojimą, tai tu neturi iš esmės jokių šansų, nebent sveikatos problemos vienam iš tų žaidėjų sutrukdytų dalyvauti arba patekti kitaip į tuos All-Starus, bet kaip All-Staras, kaip pasirinkimas nuo suolo, kad ir kas bus tos komandos treneris, kad ir kas rinksis tuos žaidėjus, tai nematau jokių klausimų, kad Domas tikrai vertas dalyvauti All-Staruose ir tikrai renka tuos skaičius, kurie gali būti, jog nuvestų jį iki tarkim, NBA, All-NBA, tarp trijų tų simbolinių komandų pasirinkimo. Nors šiaip pastaruoju metu man Stephen Pacers pradėjo lyst šiokie tokie tos komandos trūkumai ir netgi Malcolmo Brogdono trūkumai kai kada ir tikrai jiems labai reikėtų Kario Leverto aikštelėje arba T.J. Warreno, nes pastaruoju metu jie mano akimis atrodė kai kuriuose rungtynėse su Charlotte, su Filadelfija labai stipriai pažeidžiami ir pralaimėjo tarkim Sixeriam netgi be Joelio Embiido. Aš jau pasakojau, kaip ten grįžo rungtynės Doko Riverso komanda. Bet net ir ketvirtam kelinį turėjo plus 16, likus gal ten 8 minutėm. Jie kartais įkrenta į tokias duobės polime ir neranda žaidėjo, kuris galėtų patemti, nes Brogdonas vis tiek jisai labai protingas krepšininkas, bet iš esmės vienas prieš vienais gan ribotų galimybių, laikomas aikštelį McConnellis kaip tas antras kūrėjas, bet yra žaidėjas visiškai be metimo iš toli ir tuos trūkumus varžovai mato ir jais pasinaudoja, dėl to ir sakau, kad Karis Levertas jiems labai daug pakeistų, bet nežinia, kada jisai galės jau žaisti ir kada jį pamatysim aikštelėje. Tai tiek apie Pacers, dar kelios komandos, kurias norėčiau paminėti prieš užbaigiant jau podcastą.
Memphis Grizzlies dabar labai stebina, 7 pergalės iš eilės, jie turi daug nesužaistų rungtynių dėl COVID-o. Nors kai kurios komandos jau sužaidė ketvirtį savo rungtynių, liko 3 ketvirčiai, bet Memphis iš esmės sužaidė gal tik 6 visų 15 savo rungtynių jie yra sužaidę. Bet dabar turėdami 7 pergalės iš eilės, kadangi Jazz pergalių serija nutrūko, tai Memphis turi karščiausią komandą lygoje. Geriausia gyva pergalių serija vis dar turi, dabar jie nugalėjo Spursus. Užtikrintai, įtikinamai, tai truputėlį stebina tai, kad jie va taip sėkmingai juda prie visų problemų ir sunkumų. Aišku, jauna komanda, pernai jau matėsi jų potencialo tokie blikstelėjimai, kad iš tikrųjų jie gali per artimiausius kelis metus tapti normalia gera playoffinė komanda. Tai juos norėjau paminėti ir norėjau dar paklausti apie Brooklyn Nets vis tiek tą žvaigždžių susivienijimą. Ar žiūrėjai jų rungtynių, jeigu žiūrėjai, kokie pirmieji įspūdžiai? Nežiūrėjau. Nežiūrėjai, nu okay, mačiau tik tai rungtynių galą su Milwaukee. Milwaukee šį sezoną ne visada sekasi paskutiniam sekundėm. Jie pralaimėjo paskutiniu metimu prieš Bostoną, kai Teitumas įmetė nuo lentos, pralaimėjo iš esmės paskutiniu metimu, kai Durantas įmetė tritaškį ir prieš Brooklyną. Tai pačių rungtynių nesu matęs, tai bet aš paskutinės jų rungtynės labiausiai turbūt įsiminė iš vakar, kai iš esmės laimėtas rungtynės pralošė prieš Vašingtoną. Tai aš žiūrėjau šiek tiek jų pasirodymus tuos ir ką galėčiau pasakyti, tai jo, aišku, tu pralaimi Vašingtonui 146-149. Per pagrindinį laiką. Taip, per ketvirtą kėlinį praleidai 48 taškus. Tai ką žinau, normal. Hardenas, Durantas, Irvingas, jie savo metimus metą pataiko, jie matosi, kad yra linkę ir pasidalint kamuoliu vienas su kitu ir žais protingai puolime, bet dalykas tas, kad kol kas šitoj komandai visiškai nėra jokio balanso. Tai yra 3 žvaigždės, tai yra daug talento puolime, bet visiškai dar neapstatyta komanda tinkamai sistemai roleplayeriais, kurie tiktų žais būtent prie šitų 3 monstrų. Bet Dinwiddie iškrito visam sezonui. Tai čia jau seniai bet jis buvo vis tiek komandos. Aš šiaip kalbu apie tai, kad kol kas nėra visiškai jokio balanso, nes sezono pradžioje, kai iškrito Dinwiddie, bet su Durantu ir Kyrie, ir turint savose vietose ten Jared Alleną, Kari Levertą, Joe Harris yra geras metikas, pas juos visai atrodė tvarkingai ta komanda. Dabar viskas suspaustai 3 superstarus, jie aišku dar ieško galbūt kažkokių tai veteranų su mažais kontraktais minimaliais, kurie prisidės į tą žiedų vaikymosi procesą. Bet visiškai kol kas nėra jokio balanso tarp gynybos puolimo, tarp tų 3 lyderių ir pagalbinių žaidėjų, antras penketas, kada jis gali išeiti, kaip gali išeiti, kaip Steve'as Nash'as turi dozuoti minutės, kurie 2 kada turi būti vienu metu aikštelį iš tų 3 pagrindinių ir čia galima prisiminti tuos kitus didžiosius trejetus, kurie formavosi NBA. Tas ryškiausias, aišku, yra Miami Heat, ar ne, Bošas, Lebronas, Vaidas. Pirmam sezonį jie žiedų nelaimėjo, bet kas su jais buvo kitaip, jie nuo pat pradžių protingai strategavo, kuo mums reikia plipdyti šitus 3. Nes tarkim, Brooklyn Nets eina iš kitos pusės. Pirma, mums reikia surinkti tuos 3, o paskui kažkaip vat, jau išsispręs gal ir savaime tie klausimai, kas turi žaisti su jais. Tai Miami Heat visada labai teisingai, turėdami tokius žaidėjus tinkančių sistemai kaip Haslemas, Batieras, Maikas Milleris, Rėjus Alinas, jau paskui į žaidėjai, kurie kaip ir nereikalauja kamolio, bet duoda energijos gynybos, Čelmersas, Kaulas, jie surinko tos tinkamus instrumentus, kad didysis trejetas galėtų žaisti savo geriausią krepšinį ir šalia būtų žaidėjai, kurie atlieka savo funkcijas. Tai šiuo metu Brooklyn'e aš nematau, kad būtų kiekvieno žaidėjo vaidmuo taip apibrėžtas, kad visi žino savo rolės, žaidžia savo rolę, kaip sako, būk super žvaigždė savo rolėje, daryk tą vieną dalyką, kurį moki gerai ir iš tavęs daugiau nieko nereiks. Tai reiktų prisiminti, kad ir dabartinis Brooklyno treneris Nash'as buvo irgi vieną kartą didžiojo trejeto dalis kartu su Kobe ir Dwight'u, bet tas projektas ne visai paėjo. Aišku, Nash'as ten jau buvo saulėlydyje. Šiaip dar aš taip vis pagalvoju apie tą situaciją, kad Steve'as Nash'as yra treneris Nets, o asistentas yra Mike'as D'Antoni. Tai NBA tokie dalykai jie yra įmanomi ir suprantami. Bet europiečiai taip pagalvojus, tai čia atrodytų maždaug taip, kad Svetislavas Pešičius
tampa vyriausiojo trenerio asistentu, o komandą treniruoja Navarro. Arba Jasikevičius. Nu, Jasikevičius dabar jau yra treneris elitinis, ar ne, bet čia aš imčiau pavyzdį žaidėjo, kuris buvo puikus krepšininkas, ką tik vat pradeda, pirmas jo darbas vyrių trenerio kėdėje yra iš kartoks, o jo asistentas yra grandų grandas, kuris ten treniruoja 30 metų ir keitės yra ten krepšinį, žodžiu, tai vis tiek man šypsena sukelia, kad vat NBA amerikietiškoj toj sporto kultūroje tai yra pakankamai normalus dalykas, kad toks vat žmogus kaip Mike'as D'Antoni tiesiog tampa konsultantu. Jo, tai tie treneriai, kurie, vyriausiai treneriai, kurie nebūtinai tuo metu turi darbą, tai jie vis tiek susiranda savo tą vietą, nepraras praktikos ir nors ir nepagrindinės pareigas eina, bet dažnai būna padėjai, kaip ir, tarkim, praėjusį sezoną Tyronas Lue vis tiek laimėjęs vieną svarbiausių, turbūt, žiedų NBA istoriją su Clevelandu, pasislinko, tapo asistentu ir po sezono išspyręs Doką Riversą pats perėmė vairą. Visai pabaigai tada tos MVP lenktynės keistas tas sezonas, labai sunkiai prognozuojamas. NBA rungtynės dabar turbūt kiekvienas žiūrint, jeigu žiūri su amerikiečių komentatoriais, tai nesvarbu, ar kažkurio klubo būtų komentatoriai, ar tie neutralūs bendros tas transliacijos komentatoriai, visada per rungtynės bent vieną kartą pasako, kad nieko negali prognozuoti šį sezoną, labai sunku sezonas, COVID-as ir visa kita, tai ir tas MVP klausimas turbūt tapo tokiu sunkiau nuspėjimu, kad taip toli ateitį nieko negali planuoti, bet asmeniškai ar turi idėją, kas tavo manimu šį sezoną juda labiausiai link to ir kas galėtų pasimti tą prizą? Aš prieš sezoną spėjau, kad Anthony Davisas bus tas žaidėjas. Man irgi atrodo visai teisingai toks variantas. Pasiims, dabar užspėčiau, kad Anthony Davisas liks šį sezoną vėl be apdovanojimų, nes galimai dėl labai gerų komandos rezultatų Rudy Goberas trečią kartą, jeigu neklystu, karjeroje taps geriausiai besiginančių žaidėjų. O MVP ritmu, kiek dabar matau iš visų naujienų, jų amerikiečių žurnalistų nuomonė juda LeBronas. Labai didėjo jo galimybės pasiimti tą apdovanojimą. Ne vienas straipsnis į ESPN išėjęs, kad jei kas nors ir norės tapti šią zoną MVP, turės atimti tą apdovanojimą iš LeBrono. Klausimas tik tai toks, koks atotrūkis bus tarp LeBrono ir visų likusių. Tai akivaizdu, kad po praėjusių metų sezono, kai MVP kai kurių nuomonė LeBroną apvogė ir tapo Janis antrą kartą iš eilės, tai galbūt tie žurnalistai, kurie turi balso teisę, susivokė, kad nu, what the fuck, tikrai LeBronas per mažai tų titulų turi per karjerą ir jeigu šį sezoną ir nebūtų tas pažodžiui geriausias lygos žaidėjas ir neturėtų tos geriausios statistikos, tai jis vertas to penkto MVP apdovanojimo dėl visos savo praeities. Nu tai man dėl to šitas apdovanojimas labiausiai ir nepatinka, kad čia yra naratyvas, o ne realus apdovanojimas pagal objektyvius kažkokius tai kriterijus. Aš labai norėčiau, kad Nikola Jokičius būtų MVP, Dončičių nematau variantų šį sezoną. Pagal tiek tai, Dončičių, tiek Janui panašu, kad Janui, nėra šansų. Kumpa, tai ir nėra įdomu turbūt jau šiuo metu, o Nikola Jokičius galėtų šį sezoną, jis nuo pat pradžių yra puikios sportinės formos, Denveris žaidžia gerai, Jokičius žaidžia puikiai, vienu metu jisai laikė trigubą dublio eilutę statistikoje vidurkį, dabar tas pirmau lygoje pagal asistus. Taip, dabar truputėlį pakrito ten asistai nepilni 9, bet realiai yra užkoduotas trigubas dublis kiekvieną kartą, tai nėra Vesbruko trigubas dublis, tai yra tikras trigubas dublis žaidėjo, kuris sužaidė puikų krepšinį aikštelėje. Ir dar turbūt tai buvo rungtynių, kai jis baigdavo rungtynę su 9 reboundais arba 9 asistais, tai nelikdavo aikštėje tų savo šiukšlių minučių, kad pasiimtų pavieną. Tai kaip šiuo atveju negalėjo karjeros taškų rekordą pasidaryti, nes paskutiniam 2 minutėm jau atsėdosi ant suolelio. Tai aš norėčiau tikėti Jokičiaus galimybėm ir sergu už jį dėl to MVP prizo, bet kaip tu viską vat pasakėjai, tai yra naratyvas ir jeigu naratyvas nuo pradžių veda link LeBrono, tai žiniasklaida ir toliau eis link LeBrono, net jeigu Nikola Jokičius pradės rinkti po 50 taškų kas naktį. Tai bet dabar, kai įrašinėjom, turbūt top 3 kandidatai yra LeBronas, Embiidas ir Jokičius. Jo. Nu, Embiidu aš netikiu vien dėl to, kad man atrodo kažkada vėl jisai 10 rungtynių tarkim iškris. Ir dėl sveikatos, jo. O dar trumpai grįžtant prie Domanto Sabonio, tai jis, jeigu ir turi tų galimybių tapti vienu iš pasirinkimų į All-NBA tas tris komandas, tai tas galimybės labai mažina pats balsavimo formatas, nes jeigu į All-Starus pasirinkami du gynėjai ir trys poliai, nesvarbu kokie poliai, tai tiesiog yra
puolėjai ir jie patenka į ten, tai į All NBA komandas renkami du gynėjai, du puolėjai ir centras. Tai kai lygoje yra Embiidas, Jokičius ir tarkim Anthony Davisas, kuris nors ir ne visada žaidžia centru, bet praėjusį sezoną pateko į pirmą visos NBA rinktinę kaip centras, tai bet kurį iš šių žaidėjų aplenkti yra nelabai įmanoma, o dar reikia turėti omeny, kad net ir Durantas arba Janis savo komandose kai kurias minutės žaidžia centrais. Tai jau geriau būtų perkeltas tas pats formatas ir į All NBA rinkimus, kai tiesiog iš esmės 9 geriausių poliai patenka į tas komandas, da man atrodo, domo, tai būtų daugiau šansų. Ok, manau, kad čia galim ir baigt. Pakankamai ilgas podcastas išėjo mums šį kartą, tar ir su NBA temomis. Šiaip, parašykit komentaruose, kiek jums, pavyzdžiui, įdomu segmentas apie NBA pabaigoje, ar mums verta galbūt kiekvieną savaitę kažkiek paskirti dėmesio NBA lygai, ar pasilikti tai galbūt kartai mėnesį aptarimui, kai daugiau susikaupia visokių dalykų, klausimų. Nebandom atimt duonos iš embo vyrukų. Jo, mes stengiamės nesidubliuoti ir temomis ir panašiai, tai tiesiog pakomentuokite, ką jūs galvojat, kiek jums tai yra įdomu ir reikalinga, ar jums patinka tik tai Eurolyga ir vat pamatysiu dabar tą žymę, kad čia prasideda NBA ir sakysi, čia to cirko man nereikia ir išjungsit ir nebeklausysit. Tai palikit komentarų, pasidalinkit savo nuomonėmis, įspūdžiais, kaip visada. Dėkojam jums, ačiū, kad klausot, ačiū, kad žiūrit, ačiū basketniusam, local pubui, basketniuso patronam ir visiems žmonėm, kurie vertina turinį apie krepšinį, lietuvišką turinį apie krepšinį. Karolis ir Rytis atsisveikina iki kitos savaitės. Iki.